Negali. Tu gali sakyti, nu va ten knygų ir ką? Tu kas stovėjai prie tos beždžionės, kuri revoliucionavo. Nu, tu negali, čia tiesiog mes patikėjom, man tas baisiausias dalykas, kai žmogus sako, va taip yra. Sako, tu patikėjai, kad taip yra. Istoriją tu nesupratai, neįmatėjai. Nebūsi milijonierius, kadangi milijonieriais netampama, o gimstama ir taip toliau. Yeah, yeah. Kaip, koks nors patarimas, žinai, bent jo keli, kaip auginti vaikus, kad vat, nenukarpyt to, bet ir neduot tokios pačių laisvės, kad anarchija būtų. Ta. Žinai, pas mane visada buvo ašaras ir aš visada gaudavau dvejetos, kada reikėdavo mokintis eilėraščius. Ir man visada sakydavo, kad pas mane prasta atmintis. Bet aš nuo vaikystės labai mylėjau kiną ir aš galėjau pasakyti, kelintų metų filmas, kas taip, vaidino, taip. Tas, kuriuose filmuose kitur vaidino. Taip. Bet pagal sistemą aš neturėjau atminties. Taip. Nu, pirmam lygiai tu gali vokti, apgauti, toks, nu, ten jau tu ne, įstatymai, tu ten jau išmokai vairuoti tą mobilį, skaityti, tu keli karjeros laiptės. Toliau yra kur kilti, yra. Kiti, jeigu nekyla, kas jiems? Depresijos, prasigeria, meilužės, lygos, pinigai, nu ir žlunga. Kitas, jeigu kyla į viršų, jis ateina, sako, ne, aš darysiu ne tai, kas su salė, atsakingu būti, daug uždirbti, karjerą, aš noriu daryti tai, kas man suteikia džiaugsmą, aš noriu būti laimingas. Sveiki, draugai, pristatau Jums podcastą su Jevgenijum. Kaip aš su juo susipažinau, kaip mes sutarėm būtent dėl šito podcasto, Jūs sužinosit būtent jo metu. O dabar dar kartą norėčiau Jums priminti, kad savo komentaruose Jūs paliktumėt žmogaus vardą, pavardę, su kurio Jūsų manimo man būtų įdomu padaryti podcastą, nes būtent taip aš sužinojau apie tą patį Jevgenijų Černyš. Beje, pagrindinis mūsų šio podcasto rėmėjas yra mano draugo autoplovykla, tai yra PowerWash. Žmogus dabar dirba ant savęs, dirba Nemėžyje, taip kad jeigu tenais kažkur netoliese gyvenat, norit kokybiškai ir už gerą kainą nusiplauti automobilį, būtinai nuvažiuokit tenais, tikrai kokybiškai ir gerai atlieka savo darbą. Na ir aišku, dar vienas rėmėjas, tai mes esam patys, tai yra mūsų parduotuvė, randasi kuri Mindaugo gatvėje 25, maisto papildai, taip pat mes vedame įvairius seminarus, sporto tema, motivacijos tema, sudarant sporto mitybos programas, tiesiog užeikite mūsų puslapį zizas.lt ir viską Jūs sužinosit. O dabar labai trumpai ir aiškiai, gero Jums žiūrėjimo, draugai. Technologijos mane tai žavė, bet žmonės irgi, aš labai tą visą domiuosi, žinai, nuo pamai perspektyvą, tom vizijom, tai žmonės, kurie neauks, nu, tai bus atskirtis didės, nes nu, robotai keičia žmonės, pas jų broko nėra. Žinai, efektyvumas didžiulis, žinai, mokėti mažiau. Žmogus, jeigu neauks, nemokės valdyti tų robotų, kurti jų, kažką daryti, realizuoti potencialą. Kai jis sakys, aš nu, tik ten dirbsiu rankom, nu tai viskas. Šakės. Žinai, tu šiandien pradėjai pasakoti, žmonės galvoja, va, kokie robotai, matyk. Bet jie nesivaizduoja, kad pas Google, tas jo kampusas, tai čia tarsi toks nedidelis miestas. Aš žinau, ten ir automobiliai patys važinėja, ten ir robotizuota viskas, ten absoliučiai viską jie daro. Aš noriu kitą savaitę skristi į Štatus. Vat Los Andželą į Google nueiti, visur į YouTube, visur, žinai, surūkot. Žiūrėsim, kai vyks dabar bilietų, žiūrim. Laikas toks šiek tiek yra, todėl prašiau, žinai, kad kol Lietuvoje, nes gali būti, kad kokį antradienį į Londoną ir kokį penktadienį skrisiu irgi Los Andželą, Miami irgi, nes, nu, pasimotyvuoti, žinai, irgi toks, aš nebuvęs, draugas buvęs, sakė, nu, kitoks pasaulis, žinai, kitoks, galimybės, viskas, žinai, nu, viskas kitaip, sako, žmonės sukasi, jis tokį startupą daro, irgi nori mano paprašyti, sako, gal norėsit, pristatys man ten, nu, taip įdomiai, nu, sakau, bet su Amerika startupas, tai, žinai, ten... Aš manau, kad mes tiesiog taip, žinai, galvojam, kad kas čia mes tokie, žinai, Lietuvai. Pasižiūrėk, blemba, nu, esame mes sukūrę. Nu, tas pats, visada užkinta tą programėlę, kuri redaguoja nuotraukas internete. Pixelmator, ar kaip jinai vadinasi? Lietuvių sukurta. Nu, blemba, visas pasaulis naudojasi online. Taip. Čia mes galvojam, aš įsivaizduoju, kad mes niekam nereikalingi, kad mes maži esam. Ne, tai ne dėl asmeninių savybių, bet dėl to, kad tai tiesiog, kad, nu, kai tu esi čia. Aš pažinau savo mokymais, kad aš turiu lubas. Aš nesu naivus žmogus, kuris, ne, aš turbūt kaip 2 milijonai žmonių, nu, aš negaliu pravesti 100 tūkstančių žmonių. 2 milijonai. Jo, nu, 2 milijonai, taip. Nu, aš taip, žinai, čia neaišku kiek, bet tegul būna 3, nes pas mane online, tai jeigu būna, tai yra Amerikoje 700 tūkstančių gyvena su visais, kas migravo 300 tūkstančių. Anglijoje 700, taip, didžiausia šalis pagal migraciją. Tai, bet aišku, čia yra, nu, pokorio laikas ir taip toliau. Tai realiai, nu, išvykė kokį gal dar ten. Aišku, tai jau vaikai gimė, bet, nu, bet, žinai, skaito atsit lietuviai, žinai. Tai, nu, tai gal būna 3 milijonai, tai gal būna 4. Bet vis tiek, tai yra lubos, aš negaliu 100 tūkstančių, aš neku mokamus. Taip, tai kas žiūri, nu, tai čia, žinai, žiūrės. Čia tu peržiūrų, čia nepaskaičiuosi. Bet aš neku realiai, kad pravesti žmogų. Tai, nu, tiesiog aš, o nes kas procentas. Ir aš jaučiu, kad mes jau per šios metus pasieksim lubas iš esmės. Ta, ką galim pravesti, pas mus brangiausi individualūs mokymai, tokie privatūs, tai ne coachingas, ne kažkur grupė, o grinai tokie, kad būtų. Tai mes pasieksime viskas. Tai yra tam tikras procentas. Aš skaičiuoju, pavyzdžiui, tą patį Rusijai.
Tai pas mane dabar, jeigu kad pasiekti, pas mane būtų taip. Pas mane būtų procentaliai, nes Rusija yra, Rusija kalbė yra kokie 400 milijonų, nu, vat, rusiška rinka. Aišku, iš jų ten gal Moskva tik, tai Piteris, nu, mažai kas. Tai daugint reikia iš 200. Pajamas, peržiūras, taip toliau. Nu, tai pagalvoji, nu, tai 200. Tai aš įeinu, 3 metus užimu tą ir tu tą patį sistemą. Nu, mentalitėtas skiriasi, aišku, tai visi viską žino, bet ir pas mus nelengvas mentalitėtas. Pas mus irgi visi viską žino. Pas mus tik torintai, jau irgi knygą savo radau torintuose kažkas jau, žinai, įkėlė. Tai, nu taip yra. O... Išėmė iš torintų? Ne. Neprašiai? Nu, mano vizija, aš man niekada pinigai nemotyvavo, žinai. Kas norės nusipirkti savo knygą? Jo, nu tiesiog, žinai, čia aš palieku ir žmogų, aišku, spręsti šiek tiek jo sąžinės reikalai, jis pats auga, kai jis nieko netidodo, jis gauna minimaliai, žinai, kai našaram nevertini, žinai, ezoteriniai dalykai. Ir antras dalykas, nu šiek tiek kažkiek prisižiūriu, man čia siūlė, aš patentuoju, taip toliau, aš sakau, dieve, man, jeigu įmat ir naudojat ir tai padeda, tai... Bet žiūrėk, aš neįsivaizduoju, kaip galima skaityti knygą. Per monitoriaus ekraną, taigi blemba akis, man atrodo, išbadysi, na. Ne, žinok, pripranti, žinok, aš man tai... O B, kiek girdėjau, iš knygų beveik neįmanoma užsidirbti, tiesa ar ne? Jo, faktas, taip, taip. Ta prasme, į nulį išeisi čia ir viskas? Ai, nemanau, kad į nulį net išeisi. Ta prasme, tiesiog... netgi investicija ir viskas? Jo, nu, jeigu žiūrėti laiką, nes negali, yra infliacija, yra laikas, yra vis tiek pastangos, yra kažkas žmogus tom užsiema. Mes pataikę buvom, nu, mano ta pirma knyga į dešimtuką topo, žinai, kad perkamiausiu. Kaip vadinasi knyga? Aš padariau tai. Tai nepaėmėjau, nu nieko, bus proga gal susitikti kitą kartą. Tai ir topas ir taip toliau. Vėlgi, mano sudėtinga knyga, nors jis tokia motyvacinė daugiau tokia, kad idėjos, ką aš padariau. Nu, aš padariau tai, kad aš ištrukau iš to viso rato, žinai, pradėjau valdyti savo gyvenimą, supratai tos visus dėsnius, kaip ir viskas aišku. Ir toliau tu jau eini, žinai, suvokęs, kaip čia viskas vyksta. O žmonės dažniausiai, nu ką, nesupranta. Tai ką, nuskaito ką, maistas, kelionės, nu tai kas... suteikia emociją, jausmą, viskas, tiesiog, žinai, koncertas, kodėl koncertas susirinka ten 100 tūkstančių žmonių, bet tai kočingai 100 tūkstančių nesurinksi, kodėl, nes ten reikia keistis, o čia kaip tai yra sunku, čia tas pats, žinai, su video, aš irgi mastau, kodėl, pavyzdžiui, neišauna, žinai, mano kanalas, kodėl neišauna tokie video, žinai, 1000, 2000 peržiūrų, būna padarom, darėm N seminarų, tiesiog, kočinais pasistatėm lentą, žinai, su sporto medicinos daktaru, apie virškinimą, nu, aikizėt, kaip, žinai, viskas, nu, čia tokia, nu, super informacija, žinai, aš pats, tiesiog darydamas tą video, wow, galvoju, nu tuoj bus 2000 peržiūrų. Taip, taip, taip. Alkoholikas kiešat 300 tūkstančių peržiūrų. Taip. Come on. Nu tai yra lengviau nu, čia, viskas. Žinai, yra daug kas, aš kai vedžiau radio, vaikam radio laidą, tai irgi klausia, kodėl, sako, pavyzdžiui, sunku aukti, o labai lengva nukrist, degraduoti, sakykime, kai kažkas nesigauna, taip lengvai nesigauna. Bet kai tu nori kažką padaryti, taip sunku, sako, nu žiūrėk, tau laiptukai skilti yra sunkiau negu su liftu leistis. Taip pat ir yra negatyvas tas, vat, pyktis, tai yra lengviau, nes tai yra, nu, tu žemyn krenti, kris visą lengviau, o į viršų, nu, žinai, ir gaunasi, kad žmonės daugiau reaguoja, tai žiniasklaidai, tas visus, taip toliau, bet man patiko Steve Jobso knyga, knygui parašyta, neprisimenu, kurioje, kokį 10 perskaičiau, rekomenduoju, vat, jeigu kažkas verslų užsiema, tai iš esmės, manau, kad nelabai yra apie verslą realių knygų, bet čia vėlgi, bet ar jisai buvo verslininkas? Jis vizionierius buvo? Ten biškai kitaip, aš analizavęs labai stipriai, bet ten yra istorija, jeigu moki mokintis, čia yra pagrindinė savybė turi būti žmogus, išmokti mokintis. Ir pas mane yra citata, kad nu, pas mane yra tokia, kad aš būtent galiu pasiekti daug, nes aš moku mokintis. Tai yra pats ir aš galiu iš bet ko išmokti, a kiti dažniausiai sako, pasakyk, ką man padaryti. Tai yra niekur veda, nu, tai čia ta pati, ką mums sakė, sėdėti, išmokai eilėraštį, ne, visą tą. Ir taip toliau, nu bardakas, ir kur mes atėjom, nu taip nieko. Nes mūsų nemokino mąstyti, mūsų nemokino kurti, išreikšti, suprasti save. Niekas neklausė. Ir aš būna kaip seminarą vedu, užduoti klausimą, ir dabar pačiam galiu užduoti klausimą. Ir irgi užduoti klausimą. Kada jūs klausė kas nors, kada jūs jaučiatės laimingi? Žinai, mes kada darėm video su Ramūnu Puška, žinai, tai labai panašiai buvo. Ir aš, nu, tiesą sakant, aš ir tada pasakiau tokį, turbūt aš kol kas dar nesu niekada laimingas, nes aš žinau, kad dabar darom video. Bet ar klausia kas nors iš išorės? Ar klausia? Kada ne, klausia, ar esi laimingas. Bet taip, kada tai ne. Todėl, kad tai klausia, kada tu jautiesi laimingas, tai aš noriu padidinti tavo laimės, daugiau duoti. Nežinai, kaip tu, pažiūrėjau, moterį myli ir tu sakai, kas tave padaro laimingesnį, tu domiesi, gėlės, a, rožės, ugut, žinai, ramunėlės, ne, nu tiesiog tai nori padaryti. Realiai, pažiūrim mes per visą gyvenimą, kiek pas mus artimieji, šeima, mes juos mylim, viskas ok, bet net mes taip net auklėti. Mes nesidomėm, kas yra kitam žmogui gerai, nes pagauni mintį. Aš klausiu, sėdi 500 žmonių, sakau, kada kas jūs paklausė, nors kartą,
kas nors, kada nors, gyvenimo sėdėt, 50 metų, 60 metų žmonės, kada jūs jaučiatės laimingi? Ir tyla. Ir visada tyla. Gali paklausti, ar tu laimingas, bet ne. Kada tu jautiesi, tai yra su į tą tendenciją, intenciją, kad aš galbūt to padėsiu tapti dar laimingesniu. Ir būna švoka žmonės, sako, tai kaip mane niekas nemyli. Ne, tokia sistema. Niekas nesirūpina. Bet atsakymas į kada tu esi laimingas, tai turi, galėtų būti, pavyzdžiui, aš esu laimingas tada, kai tu man, pavyzdžiui, padarė pusryčius. Toks atsakymas turi. Jo, gali būti, taip. Kada tu išnešė šiukšlės, kažkam labai suteikė prasmės, ten, kitam ten nupirkė kailinius, kitai. Nu, vyru, nežinau, man išklauso mane, atlaiko mane, žinai, mano visas nesąmonė, žinai, tai yra, nu, vertė didžiulė, man yra gerai, nes kiti sakys, a, dieve. Nu, aš jaučiuosi, kad reiškia mane myli. Tai čia kiekvienam savybė yra. Tai ir teoriškai tu gauni tokią informaciją, kad jeigu norėsi padaryti žmogui tam gerą, tai jau žinai, ką reikėtų padaryti. Nu, iš esmės. Taip. Čia ne metodologija, bet čia toks, kaip žinai, sužadinimas tos sielos, kad, oh, nieko savo, tai kaip aš gyvenu, kokiam aš pasauliu gyvenu. Ir pradėjo tada klausti, grįžta namo, tada visi iš to seminarų klausia, vaikeli, o kada tu jautiesi laimingas? Kada tu... Mama, kas tu atsitiko, kur tu buvai, kokie sektoriai, žinai, kažkas pripasakoja, žinai, nu. Antį, sakys, ne rimtai, o kam tau? Nu tai, o kam man iš tikrųjų? O blem, panašau, Jėgenės paklausti, kam? Žinai, nu, aš jokauju, bet čia tiesiog nėra blogų žmonių, nėra blogos aplinkos, tiesiog taip yra. Ir dabar ko mes turime ką padaryti? Pripažinti, kas yra pas mus čia ir pripažinti, ko mes norime. Ir toliau ieškoti instrumentų, kaip tai pasiekti. Viskas, a mes pripažinti negalim. Bet mes negalim, nu ir aš pats turbūt dar nežinau, žinai, ką aš noriu gyvenime daryti. Kaip tai padaryti, kaip sužinot? Bandyti? Visos ne, kol... tačiau, kad ne. Bandyti, oi, gyvenimo neužteks. Tai va. Ne. Tai kur aš 45 šalis apkeliavęs, aš ten įmonių verslų, aš ko tik nedaręs. Aš sakau, lengviau būtų pasakyti, kom neprekia. Nu, papildais neprekiavęs. Bet kava, ten duona, maistų, vandenių, gamyba. Dieve, mano, tik ko nori. Parduotuvė maisto turėjau Kaune, bet aišku, tada nebuvo tų papildų iš jis turbūt Lietuvoj. Senai buvo. Nu, iš tikrųjų, nemanau, kad yra prasmės kažkoks suradimas. Aš manau, kad mes prasmės susikiriam patys. Patys, tai yra, aš nusprendžiu, kad yra prasmė kažkokią tai daryti. Pavyzdžiui, mokymus, ar pas patį kažkokią tai coaching, ar tai tavo produktai, tarkim, tai yra prasmė tau, kad žmonės ten sveikai maitintųsi, sportuotų, žiūrėt, tau tai yra sutikę gyvenimo prasmės. Pas mus yra tas iliuzija, toks pažadas, žinai, kad va to aš surasiu prasmę, surasiu pašaukimą, toks vaizdas, kad atėjau su, o, sėdžiu. Tai yra neįmanoma, tai kaip kelias. Ir čia vėl gaunasi taip, kai kuo daugiau gilinėsi į mišką, aišku, tuo daugiau suvokė. Man tai palengvino labai gyvenimą. Kitiem atrodo, aišku, bus sudėtinga, Evgenijau, kiek tu žinai, tu čia ir va čia, žinai. Kiti sako, būk čia ir dabar laimingas šią akimirką. Kaip ir tiesa. Bet tai kas tada būna? Tada sėdi tam vieno kambario būti, abendrike, valgai makaronus, taip. Dirbi už 200 eurų, taip čia dabar. Oi, ne, taip nenoriu. Toliau gerai, siek kažko. Žinai, o jo, fainai, aš gait jau čia kažką duoti, kažką padaryti žmonių, taip, laimingas pats tapi, taip, duodi, uždirbi, bet kitas įniksai vėl materialumai pinigus, jo, padaro pinigai yra tiesiog tam patikslu, jis jau nežiūri, kad ar tas produktas geras, ar ten tai mokymai faini, jis, o, dabar visi vaikšto į seminarus, vestų į seminarus, nu, daugybė yra žmonių, kurie taip daro, jie ieško tik tai, kokią galimybę užsidirbti, jie pasimeta, blogai, vat ir siaurinti, tas filosofinis akmuo, tai jis yra, auksinis viduriukas, kaip tu balansuoji, visą laiką neša, mane taip pat nešioja. Žinai, nu aš negaliu mokymų paskleisti, jeigu aš jų nepardavinėsiu. Nu, nėra galimybės reklamuotis, daryti, išlaikyti ofisą, komandą, ten taip toliau. Man reikia pinigų. Toliau, man nesinori kaip žmogui tokiam pinigai nėra tikslas, tai aš noriu įsimantavo tai nemokamą dalinimą. Bet aš tada, ir mane tai tą traukia, aš neturiu, op, krenta galimybės tai į pasaulį duoti. Ne, aš tada einu ten ir mane taso pastovė taip pat. Ir aš bandu tą auksinį viduriuką. Žinai, paieška. Išeina pagautą vistuliuką. Nu, ko, žinau, taip. Laikas nuo laiko turbūt. Kai yra, kai jo, tokia nėra tokia, kad būsina plaukių, žinai, tiesiog. Čia, tiesiog, aš manau, kad reikia žiūrėti rezultatą. Kad yra adekvačiai įstatai tikslus, visumą, ta koncepcija, žinai, sveikata, santykiai, pinigai, realizacija, nauda žmonėms, žinai, dėkingumas žmonių, pats laimingas, žinai, kokias tavo, ar tu augi kaip asmenybė, nu, yra daug tokių, žinai, kaip faktorių, tokių, kaip, žinai, kaip automobilis, nu, gali pasakyti, faro šviečia, važiuojam, ne, nu, tai padangos, kūros, tepalas, ten, šildymas, žinai, diržas, ten, žibintai, nu, daug faktorių, tada tu visumą gauni. Taip, tai aš analizuoju, ką padaro žmogų laimingą. Vienas ten koks nors, nu, gyvena miške, valgo pomidorus pačius išaugintus, arkliuko joja, aš ten darnoje, nu, žinai, nauda kokia iš to jams, žmogui, jo šeimai, pavyzdžiui, vaikai sako, aš noriu studijuoti Jėlyje, pavyzdžiui, arba ten Stanforde.
oi, tu ką, būk čia, gal, nu, aš noriu, nu, aš tokia atėjau, tokia siela, atėjau man ir aš noriu. Jis sako, ne, nu tai jis yra šliaužė iš to kaimo, kažkur tai didmestį, žinai, važiuoju, mano mama iš Brensko srities, jis atvažiavo 14 metų, 7 vaikų šeimoje, jinai kažkaip susigalvojo, vat užsinorėjo, atvažiavo kažkia Lietuvą, kažkai Kauną, susipažino su tėvų mokyklai, klasėje atėjo ten atsėdant jo, už jo solo ten, kur, žinai. Ir kalbos nemokėjo, ir vat kažkodėl, o kitos, pažiūrėjau, vaikai liko kaime. O kaip dabar, nes mes skirtingi, vidus norai skirtingi. Ir aš įsianalizavau, aš vedu vis prie to tėmos, kaip suprasti tą pašaukimą, aš visą prie tą patį. Klausyti savo norų. 100%. Nu, žinok, va, tai ką aš galėčiau pasakyti 100%, aš niekada negaliu garantuoti nieko. Nu. Tai yra klausyti savo norų. Visi, kas ką nors pasiekė, tas pastebi Džobsas, jis iki išprotėjimo norėjo padaryti, ką jis nori padaryti, viskas. Kad tai klausai svetimų, nusivizduoju dabar, tu mane paklausi, koks mano pašaukimas, tai jeigu pats tu nežinai, pats apie save, tai kaip aš galiu žinoti? Kitas niekada nesakys. Įmanoma, koks nori, bioenergetikas, ezoterikas, kaip, čia yra nonsensas, eit kažkur pasakyk, tu turbūt viską žinai. Nu ką, nu nesąmonė, nu tai kaip gali įlysti tavo ten skūrą, ne kaip. Vat ieškoti metodologų, technikų, kaip tau pažinti save, jo, vis daugiau suprasti, vis daugiau kažkur nueiti, o tai puiku. Taip puiku, čia aišku, irgi galima suklysti, tinkamą, netinkamą surasti, mentorių, ne? Mokytą, kodėl sako, man yra pirminis dalykas, yra mokėti mokintis. Nes mes ieškom gero guru, jo, gero biznio, ne, koks skirtumas, koks biznis, aš galiu bet ką pardavinėti. Tiesiog mano toks pašaukimas, kad nu, pasirodo, aš pats norėčiau turbūt daugiausia, turbūt va čia su tai, man atinu ir man selė atysta. Ką čia galim padaryti, kaip parduoti, žinai kaip pat, bet čia kadangi mano protas, o pašaukimas mano mokinti žmonės. Ir man kai kauniečių, aš gimęs Kaune, išaugęs, man labai sunku buvo, tai buvo labai sudėtinga. Labai sudėtinga patikėti, kad mano toks pašaukimas. Labai sudėtinga. Nu, žinai, vyras, taigi šaibos, biznis, normal. Mane laužė stipriai, nu pat save, aš priešinausi realiai, žmonės realiai privertė mane tai. Jie kažkaip susirasdavo mane, aš vieną padedu vienam, padedu kitam, ateina koks kaimynas iš viršaus, kaimynas iš kito namo, paskui sako, dabar mes organizuojam tos seminarus, kokio aš ten pasakosiu. Nu, tu tiek žinai, tu tiek visko. Nu, davai, tai aš pirmą seminarą man suorganizavo, tai aš atėjau rankos į kišenės, sakau, nu, tai tokia žiūri mane. Tuo prasme, mes atėjom pas jūs, sako, tai klauskit, tai kalbėkit, sakau, ką kalbėti. Nu, aš nežinau, aš niekada neusimokinau. Erotaristės, ten psichologijos, ten knygas, aišku, skaitydavo. Man tai įdomu buvo, ten knygų perskaitys, nežinau, ten 10 000. Bet taip, tas pats pas patį buvo čia, Žilinas Butkevičius, jo, tai irgi jis mano draugas, jis pas mane mokinusi tų ezoterinių tokių dalykų su Arnu. Bet jisai buvo tas žmogus, kuris privertė mane rašyti pirmą video. O jo tokia energija, kaip ir mano, žinai, tokia panašiai, ir jisai man skambino, Evgenijau, aš dabar atvažiuoju. Aš atvažiuoju dabar, tu įrašysi video, sako, klausyk, nu gerai, jis paskambino, nu, aš, ir jis mane taip užbombardavo, sako, aš sėdu į mašiną, važiuoju ir rašysiu, klausyk, kad stok, aš įrašysiu. Ir aš įrašiau vieną video, žiūriu, kad nebaisu, žinai, antrą, trečią, taip pašlo. Vat, vat, bet dabar jautiesi iš vis. Nu, taip. Kas yra kamera, kas dėl, nu, tai čia, nu, vat, čia labai geras pavyzdys visiems kitiems, kas bijo, kad iš tikrųjų nebijokite, tiesiog tai jūs bijote to, ko nežinote. Mes bijom to, ko mes nežinom. Taip, nežinom, kaip sureaguos žmonės, kaip aš elgsiuos. Taip, tu bijai pradėti verslą, ko tu bijai? Oi, nu žinai, bet tu gi niekada neturėjai, nepatyrėjai ten jokio skausmo, kaip mirties bijo. Su ko tu ką prisimeni, kad tu miręs? Taip. Tai ko tu bijai? Tai gal kaip tik mirs ir orgazmas ten bus, bet dvasinis. Įskridai, galvo, ai, galėjau senai mirti. Nu, galigi tai būti. Gali. Tai, nu, čiagi. Todėl... Matai, su mirtimi tai mums yra įskiepyta, jeigu kažkas tiki Dievu, tai yra įskiepyta, kad jeigu buvai blogas žmogus, tai neva būsi pragare. O, taip. Tai čia va dėl to daug kas bijo tikėti Dievą. Nes reikės pakeis visą gyvenimo koncepciją, suprasi, kad ten, kur apgavau, kalbėjau blogai, galvojau, linkėjau mirties ir toliau, nu, mes visi tokie buvom. Vaikystė ypatingai, ne, tu, kad va, nusižudysiu ten ką nors dar, kad tėvai paskui bus jiems, kai man šokoladuko nepirkt, ne? Taip. Nu, kaip pavyzdys. Vaikystė tokių dalykų būdavo, tai reikės pakeis visą koncepciją, visą. Bet vis vien galima daryti blogį, jeigu tu po to nueisi, pasipasakosi ir tau atleis. Taip. Jo, čia mano metodologija irgi aš yra, kaip, pavyzdžiui, valyti mintys, ten žodžius, ten savo vidinę būseną sutvarkyti, kad ją valdyti. Tai irgi būna taip, kad veidmainystė įsijungia, žinai, eisiu, apkeiksiu, paskui atsiprašysiu, žinai. Tai va. Ne, nu čia aišku veidmainystė, tai už tai daugiau baudžiama, sakykime taip. Nu. Klausykalbant apie darbą, žinai, tu labai gerai pasakyji, kad bandėjai tą, kitą sferą, bet dažniausiai žmonės galvoja apie finansus, nes, nu, iš tikrųjų, tokia jau pas mus, bent jau Lietuvoje, žinai, aš taip įsivaizduoju situaciją, kad, nu, norisi daugiau uždirbti, nes... Normaliai uždirbti, pavyzdžiui, jeigu pas mus būtų minimumas, pavyzdžiui, kaip pas tuos pačius vokiečius, mes galėtumėm sauliaisti žymiai daugiau. Nu, aš kaip visą vieną labai paprastą pavyzdį sakau, pavyzdžiui, pas mus
tas pats, pavyzdžiui, iPhone'as kainuoja ten 3 atlyginimus minimalius, arba 2,5, ne? Vokietis gali už vieną savo minimalų atlyginimą supirkti tiek telefonų, žinai. Taip. Tai gaunasi, mes N kartų, žinai, blogai gyvenam, blogiau. Bet pas mus priimtina kažkodėl galvoti ir ieškotis darbo ne tai, ką tu norėtum nuveikti, o tai, kur visų pirma tave priims ir dar kad mokėt pinigų. Kaip pakeista mąstysina, kad ieškotis darbo pagal tai, ką tu norėtum daryti? Nes jeigu man mokės štuką, o štuką, ką reikės daryti? Pofi, ką reikės daryti, aš dirbsiu, žinai. Taip, taip. O kaip tą mąstysiną pakeisti? Nes tada prasideda blemba pirmadienis, nekenčiu pirmadienį. Kiek laiko turime mes? Nes nori įsiduoti kažką žiūrovom, kad, nu, kad sineštų galėtų pritaikyti. Taip. Nes aš, nu, aš visada su verslu susijęs buvau. Nuo 16 metų aš jau ten savo automobilį norisi, pas merginas važinėti taip toliau. Tai jau ten eini, ką nors suki, darai, dar buvo tarybų sąjunga, tas lūžės, aš 74 gimimo, tai... Tai nu, daug visko, tai yra, žinau visus tos dalykus, bet... 74 metų? Taip, taip. Ką tu valgai? Papildų nevalgau. Nu! Tai toksai, nu, svarbus dalykas toksai, kad aš nenoriu net patarti kažkokį atiduoti instrumentų, taisyti tą situaciją, kuri dabar yra. Tai yra blogai, reikia grįžti į pradžią. Pavyzdžiui, pradžia gali būti tokia. Kai buvo 6-7 metai pačiam man, bet kokio žmogui, mes žinojame tiksliai, ko norim tapti. Nu, žinojame iš esmės. Turim tai žinojo, aš tai... Nu, aš supermanu žinojau būti. A, nu aš į kosmosą norėjau skristi. Nu va, ne, palauk, bet tu žinojai, žiūrėk. Supermanu jo dar... Jo, prisimenu tą paveikslą dabar kabo brangiausia nutapė man supermaną, aišku, be mano veido, tai aš jokiuosi dabar atsikeliu ryte visą laiką, žinai. Tai gaunasi taip, kad mes 6-7 metų tiksliai žinojam. Gerai, čia kažkokia psichologai, jeigu mūsų žiūrės, sakys, tai čia vaikas modelis auga, jisai mato tą, jis nori būti panašus, bla bla, viskas jau suprantu aš. Bet principas toksai, kad mes žinojame, kas norim būti. Eidami į pirmą klasę, mes žinojame, kas būti. Antrą kartą klasę jau taip kaip ir... Bet kai mes baigėm mokyklą, kas būna? Kom tu nori būti? Kur tu stoti nori? Nežinau. Eisiu kur draugai. Tai ką padarė su mumis tie 10 metų? Kad mes jau nebežinom, ko norim. Tai va čia problema. Ir reikia ją, aišku, dabar nereikia greuti mokyklą, žinai, daug yra čia tokių maištininkų, tai tu paim padaryk alternatyvą daug, aš tai prastačiau iš mokyklą. Aš prastačiau iš mokyklą.lt, aš alternatyvą duodu žmonėm. Kiti ten greuti, blogai, palaukite, tai ką jūs pastatėt. Čia revoliucija, žinai, karą labai lengva padaryti. O ką tu duosi? Nu, nieko gi nesukūrėjai. Todėl reikia leistis į tenai, į esmę, žinai. Klaida ką? Klaida pasirinkime profesijos, klaida savęs suvokimo kai žmogus, klaida aplamai, kam tu čia esi žemėje, žinai, ir iš to pasiekoje išeina tokia dalyka, kad mes išmokstam įgūdžių, diplomų, sertifikatų, plus, kas baisiausia, kad visą tai duoda rezultatą. Ir kai mes gaunam rezultatą, mes sako, nu blemba, nu taigi tai veikia, tai davai darysim kitai, nu dar, o tai blogai, veikia daug kas, šnapsas gal tu kas vakarė geri, 3 metus tau veikia, va taip nuotaika, bet po to tau cirozė kepenų. Arba ten dar kanos narkotikai, o žvalus, seksualus, žinai, bet paskui pas tave ten problemos. Ir mes nemastom ilgalaikį iki perspektyvų, niekas nemasto, kas bus po 20 metų. Pavyzdžiui, aš mastau, taip ką aš darysiu po 20 metų? Aš mastau, kad po 20-ties. Man visiškai kitaip smegenys veikia. Aš žiūriu 20 metų, man iškart ramiau gyventi čia ir dabar. Aš visiškai kitaip žiūriu viską. Pas ten nėra tokių primityvių kažkokių materialių, ten tikslų tokių, ten namas, būtas, nu, žinai, kaip pas mus tas marketingas, žinai. Aš dabar turėčiau pasakyti, aš laimingai vedęs, visi 3 vaikai, namas statau, verslas ten uždirba kažkiek, visi, wow. Nu, tai čia kaip ta knyga viršelė, žinai, marketingą, pasakyk man, ką aš noriu girdėti. Ir, vat, jeigu nuo ten pradėsit koreguoti, tada išsiriškins. Ir aš duosiu instrumentą, kaip tai daryti. Visiems, kas mus matys, yra labai geras instrumentas. Aš daug tokių prikūręs visokių dalykų, kurie nu, padeda keistis. Mes turim suprasti iš vaikystės, nes tai yra švariausias suvokimas, švariausias savęs suvokimas, švariausias noras, dar neužterštas aplinkos. Kitų nuomonių, kitų tikslų, kitų svajonių svetimų. Ir tu nori. Ir pavyzdžiui, aš noriu būti supermenas. Aš pradėjau analizuoti, gilintis, kas tai yra. Tai kažkas, aišku, sakys, nu tai aišku, kažkai vaikas, tai vaikiškai sapnuodavo ten, kadangi graptuškių neperka tėvai, tai aš ten pro sienas praeisiu, seifą pavoksiu, pripirksiu draugam visiems ir bus fainai. Nu, paprasta. Bet aš paskui giliai supratau, kad tai yra laisvė. Aš noriu būti laisvas. Tai reiškia, skris kur nori, ir aš taip gyvenu. Aš iš tikrųjų visada taip gyvendavau, nes nu, tas vidinis noras buvo didžiulis buvo. Aš jeigu dirbdavau samdomo darbo, tai metai, tai čia didžiausias laikotarpis, kai aš dirbdavau, žinai, kažkam. Ir tai ten niekada net nebuvau dirbęs ten kastingų pardavėjų, pats nebaigęs 4 universitetus, įstojęs į 4 ir visus metęs, nes nu, nesupratau kam, kaip mane tu nuves, kur aš noriu nueiti.
Ir neturėdamas aukštoj, visur vadovas, visur vadybininkas, vyriausias, tiesiog niekada neteko dirbti. Ir jeigu, pavyzdžiui, pats esi kosmosą norėjai skristi, turi išanalizuoti, kokį tu veiksmą norėjai atlikti, ką tau tau reiškia. Negaliu sakyti tau pačiam, nes tavo suvokimus turi būti transformacija asmeninė. Nes jeigu aš tau pasakysiu tai, tu netransformuosi savęs. O aš pasakysiu kitaip. Jeigu esi daktaras, reiškia, nori galbūt gelbėti žmonės. Taip. Jeigu generolas, reiškia, prisimti atsakomybę už daugybę žmonių. Jeigu verslininkas, tai tarkim keisti pasaulį, kaip pavyzdys, ne? Jeigu ten tapytojas, dainininkas kažkur, tai yra sukelti žmogui teigiamą emociją, pakilėti į kitą lygį. Tiesiog žiūrėkit esmę. Mesgi per protą pradėjom suvokti. Jeigu nori žmonės džiuginti, kad žmonės, pavyzdžiui, aš jaučiuosi, nu, aš tai nesijaučiu dėl to, bet kiti jaučiasi laimingi, kai žmonės šypsosi, kaip fainai. Tai yra instrumentai toliau, ar tu nori dainuoti, ar tu nori coachinti, ar tu nori ten, nežinau, jiems ten kažką daryti, nu tiesiog reikia ieškoti jau tada instrumentų, jo, padovanoti, padėti ten, nežinau, nu ką nori, šokiai ten, bet kas. Tiesiog tada tik po to instrumentą ieškoti, bet prigimtinį tą dalyką išjausti. Mane džiugina tik tai žmonių transformacija, rezultatas. Jeigu žmonės rezultatą neturi, nu aš nesijaučiu laimingas. Rezultatas tiesiog, kad jų transformacija, pokytis, kad jie sugeba, nu žinai, aukti. Man jų tenka, kad jie šipsuotųsi, dėkotų ar ką, man nu, iš vis, kaip sakai, antakis nepakyla. Man tai nesuteikia džiaugsmo. Kitiems žinau, kad mano, čia nesenai skaičiavau, kad mano mokinių mažiausiai 50 mokina žmonės, ko nedarė iki, kol manęs nesurado ir net negalvojo apie tai daryti. O jie dabar mokina, koučina, ten veda mokymus. Nu, kiek išliks ten iš jų, kiek dais kažkur, čia kitas klausimas, bet principas toksai, kad jie irgi turi išryškinti tą dalyką. Ką, kodėl? Ir jiems teikia didžiulį džiaugsmą, pavyzdžiui. Ir aš girdėjau iš jų, kad jis sako, jeigu mane sukritikuoja, sako, aš savaitę blogos nuotaikos. Nes jie man tiek svarbu, tai mokymas ne jiems. Jie turi būti daug lengviau gyventi, nes jie nu, priims. Dainininkas dainuoja, ten siunčia ką jam ten 100 metų. Jis išėjo, scena, jisai wow ir viskas. Mokytojas jisai turi vesti žmogų. O tai yra nu, nelengvas darbas. Tai yra atsakomybė. Tai be abejo, nes mokinti žmogų yra pats, aš išanalizavęs visus dalykus, nu, tai, nes jeigu mes dabar komunikuojam, tarp mūsų nėra nieko, jokio filtro, jokios apsaugos. Jeigu aš prekiauju kavą, tai yra tarp manęs ir tavęs yra kava, jinai kaip filtras veikia. Ir jinai, nu, kava paims ant savęs problemą tavo, pavyzdžiui, neskanytų, fu, nu, kava, išmesi. Taip. Bet kaip mes tiesiogiai, tai kai jeigu aš tavo gyvenimą pagerinu, mano gyvenimas pagerėja. Jeigu aš pabloginu gyvenimą. Aš tave kaltinu. Kaltini, mano gyvenimas pablogėja. Čia aš nekalbu apie tai, kad visiems įtikti, nu kaip tu gali visiems geras būti. Taip, bet faktas toksai, kad negali niekas tave nu pasakyti, kad vat aš taikiu ir man ten pablogėja. Nu, čia vat, čia, bet čia kaip reikia aukti. Nu, čia kaip, žinai, plaukimo treneris, pavyzdžiui. Metodas paralelių yra mano, vat, YouTube, jeigu kažkas žiūrės, pažiūrėkite. Tai yra būtinai, jeigu kažkokios situacijos nesuvokiat, paimkite panašią, bet, nu, kurį jums suprantam. Taip. Kaip sako, kaip mokinti? Nėra, sako, trenerių, mokytojų, aš laikiau save trenerių savyugdos, su rezultatu. Yra, kaip yra, nu, plaukimo treneris, tu ateini išmokinsit plaukti mane, nu, jeigu kojas rankas, turi, taip, be kojų rankų gali turi išmokinti. Sako, taip, vairavimo instruktorius gali, gali, rašyti mokytojų gali, tai kaip nėra, o, yra, tai reiškia, ieškokite tokį patį koučerį, kuris jūs daves, nu, taip pat, o, rimtai. Nu, keičiasi iškart kryptys, ne ką ieškoti. Bet pats koučeris turi būti pasiekęs, nebūtinai? Geras plaukimo koučeris neturi būti plaukimo čempionas. Šitą, šitą labai gerai. Aš turiu atsakymą. Man tai buvo ir aš net rašęs video jaunimui, kad jis neprarastų tų metų mokymuose ir lakstymo, tos nes emocijas sukeliu, tu fainas, taigi tu sofkė tokia vadinkime, ne? Reikia įsiaiškinti, kokio žmogus prigimtis, nu, tai sakykime, pašaukimas arba jo specialybė. Ką, žduosiu klausimą. Žinai, ta Gervucas yra, kur golfo žaidėjas. Mhm. Jo, pasaulio numeris vienas turtingas. Norėtum tu pasimokintis golfo? Turbūt, kad ne. Nu va, partinka žmogus, žino kažką, kad tu norėtų mokintis pas jo trenerį. Taip. Tai dabar treneris moka taip gerai žaisti? Ne. Mokėtų pat žaisti. Taip, todėl mes darom klaidą. Mes einam pas verslininkus, kuris verslininkas, ne mokytojas. Jisai moka verslauti, su juo reikia daryti verslą. Ne pedagogas. O ne eit mokintis. Ir mes susižalojam. Tatinį pasaukiu ten, nežinau, Richardą Bransoną. O man čia daryti? Let's go, bičias, davai, varyk. Tu namą pardavė, investavai, bankratavai, sėdė, galvoj, kažkaip ne taip. Nu tai čia yra, čia matai kaip esmė. O mes visi ieškam vėl instrumentų. Aha, šitas blogas treneris, koncepcija, supratimas gyvenimo. Aš niekada neįsiu. Man iš vis nesvarbu, tai nei knygos viršelis, nei jis uždirbęs, nei uždirbęs. Aš žiūriu, kaip jis gyvena.
nu, an kiek jis myli pasaulį, an kiek pas jį adekvatus, nes būna, žinai, koks nors ten, aš atsidaviau Dievui, nu, man jau nelabai kažkas gerai. Kur vaikai, kur šeima, nu, turi būti tokie, jo, arba aš labai protingas, bet važinėsiu troleibusu, bet mokinu verslo ten, žinai, valdymas. Nu, irgi kažkaip, ne, galiu paklausti, to troleibusas patinka? Tu nenorėtum savo žmonai kalinių nupirkti, žinai, vaikus įsiu, norėčiau, nu, tai reiškia, tu negali. Yra žmonių, kurie nereikia daug, poreikia mažai. Nu jo, tu turi minį, kad neturėtų Rolls Royce, bet jau važinėtų bent jau automobilį, nu, jo, nu, jeigu verslą mokė. Taip, nu tiesiog yra žmonių, kurie poreikia mažai. Pavyzdžiui, Dalai Lama. Įmam visi, oi, koks geras. Nu, pirmas dalykas, pasi milijardiniai fondai. Nuosavas lėktuvas. Šitą yra viskas. Bet jis iš šlepetim su halatu. Nu, taip. Kažkas sakys marketingas. Ne, esmė, galbūt pasirimtai tokie poreikiai. Yra žmonių, kaip tas Warrenas Buffettas, turtingiausias žmogus pasaulyje, jis važinėja su sena mašina, gyvena name, kurį nupirko už 50 metų. Visi, o čia marketingas, nu, jam poreikiai tokie. Todėl čia vėlgi reikia žiūrėti, nu, kokie poreikiai, bet vis tiek visuma pasi vaikai, pasi šeima, pasi žmonais, normalus, eina bažnyčia, remia, atiduoda 10%. Nu, mes jau susidarom kažkokį tai modelį. Vėlgi, jeigu jums tai tinkamas modelis, nu, jeigu jūs norite taip gyventi, pirmin. Todėl čia ne taip paprasta. Nu, kaip aš dabar paaiškinu, kaip ir paprasta. Bet kai tą nesupranti, tu mėtaisi, tu galvoji, čia tave pas mus, kai aš pastebėjau, ir vat aš su Rusija, kai susidūriau, aš ir Rusija, vat kokius metus ten irgi vesdavau, nu, žmonės suranda automatiškai kažkaip mane, mes ten net nieko nedarėm, kažkokiais būdais suranda, tai stiprus marketingas, silpnas kontentas, tai yra turinys, silpnas, tiesiog apie nieką, tu naini ir tu nieko neįsineši. Dėl mano kursuose, aš pirmą, pavyzdžiui, ten, pirmas dvi savaitės, trys, aš pasakoju visokius įvairius dalykus, tai yra, kas trukdo mums suprasti. Pirmą pamoką aš pasakoju, kaip surasti tinkamą mokytoją, nes tai yra esminis dalykas. Ir aš nesakau, aišku, kad aš geras, aš visi sakau, kad turėti ne vieną mokytoją, kad jūsų balansuotų. Nes tu padarai autoritetą, kultas ir tu ten, žinai, taip. Nu pagauni mintį, jo, reikia, kad balansuotų. Vienas, nu, nėra, nu, sudėtinga surasti idealų žmogų. Bet principas toks, kad nu vienas tarkim ten versle, kitas santykiuose, kitas ten kūnas, kaip pavyzdys, nu tu gali tada kažkaip, nu o ką daryti? Tada tu bent bet tu supranti, kad tu gali tada suklijuoti. Jo, nes verslininkas stums tik tai ant to, kad pavyzdžiui, finansai. Taip. Kitas sakys, vilnio finansus, geriau padaryk savo moterį laimingą, žinai. Taip. Trečias sakys, vaikai ten. Skersa, būtinai reikia raumenis turėti, taip. Kitaip nieko gero nebus. Taip, mytybo ten eina visi, ten čia skaičiuoja kalorijas, žinai. Tu iš visų taip nusurinki, bet tai vėl žiūrėk, vėlgi atėjome tą patį, tu turi išmokti mokintis. Ir tada aš žinau, ko reikia man, kur aš noriu nueiti, ir tai man padės. Ir tai dar galiu surizikuoti, nu, nepataikai. O problema, kokio mokymų netu, kažkas galvos gal, nu, tai nieko tokio, perskaitysi dar knygą, laikas. Laiko nenagražinsi, tu nenupirksi, nenagražinsi nieko. Nu, nupirk gali, kaip samdai darbuotojus, tu pirki jų laiką už pinigus. Nu. Bet principas, kad tu negražinsi, jo aš tai kur problema. Tu neinai ne tos mokymus ir viskas, ir tu jau tą laiko neturi. O jeigu dar praktikuoji 5 metus ne tą, o jeigu mokiniesi universitete ne tą 5 metus, eini magistro dar metus? Taip. Todėl dabar keičiasi, todėl daug dvasingumo vadinkime, aš dvasingumo vadinu tavo daug visokių seminarų, paskaitų, knygų, žinai, va, visi YouTube'ai taip toliau, tas dvasingumas, nes tikras dvasingumas tai yra išmintis vidinė. Materialumas tai yra kūnas, materija namai, tam maistas, taip toliau, dvasingumas tai yra tas tavo išmintis vidinė. Ir to dvasingumo labai daug dabar, nes žmonės supranta kažkas ne taip. Pas mus mašinos. Nu, dabar, kas dabar vat, mūsų ten žiūrovų, kas žiūri, kas neturi interneto, elektros, šildymo, būto, vandens, karšto, šalto, šaldytuvo, ten indaplo, visi turi. O ko nelaimingi? Tai mes gyvenam dabar geriau negu karaliai, nes karaliai ant podo eidavo. Taip. Nu, tai palaukia, tai reiškia, ne ten situacija. Ne ten viskas, nu, nes ne ten žiūrim, ne ten einam kažkaip taip. O čia yra, nu, lygiai vystymasis, todėl neanalizavus gyliai aplamai visatos mastų, visatos, būtent ne žemės, o visatos, kas vyksta, kokie ciklai, kas yra krizės, kas yra metų laikai, kas yra žmogus, kokio prigimtis, ką jis čia daro, kas yra dievas, koncepcija dievo. Ir nepasirinkus tam tikros, nu, čia taip religija tas toks dalykas, bet tam tikros koncepcijos gyvenimą čia žemėje savo, žmogus pasimetęs. Jis nežino, jis blaškamas, jis bando šokinės, jis turi pasirinkti kažkokią tai koncepciją, ką jis čia daro, kas jis yra, kur jis eina, kas jį padaro laimingą, tiesiog aiškinis, analizuoti. Mūsų sistema sociali, jinai padeda tai. Nes jeigu dabar viską tai uždaryt, žinai, nu, pavyzdžiui, policija, įstatymus, viską išleisti, čia bus chaosas totalus. Voks, plieš, žmonės, nu, savo gyvilišką prigimtį iš karto išreikšt. Tai reiškia, mes tokie iš prigimties? Taip. Mes gyvuliai? Taip. Bazė, taip. Bazė, bet, todėl mes saugom. Mes evoliucionavom 10 000 metų. Ir nu, vis vien? Nu, tai jo, kaip jau to, tai mes kitaip neišgyvensim.
Nes yra, nu, yra keturi dalykai, kas mes esame. Pirma, tai yra bazinė, tai yra kūnas. Kūnas tai yra maistas, seksas, išgyventi. Mes evoliucionuojam per einam ir tai gal mes atėjom, sakom, kažkaip tu neganai. Tai yra socialiai sistema, kuri jums padeda. Tai kas tai yra? Tai jau... Mes patenkinam pirmą, taip, valgom, poreikį. Nu, ten yra Maslo piramidė, visi tie dalykai, bet aš tokia supaprastinu visada, kam kartoti tai, kas nu, ten parašyta. Aš visą rekomenduoju, tai yra paskaityti. Aš pats kuriu, kaip man daugiau tinka. Ten man biškai per daug. Yra pirma bazinė tokia, kaip tu, va, tas kūnas, paskui tu jauti, kad to neužtenka to. Tu sakai, aha, aš noriu socializuotis. Tai yra karjera, rašyti, skaityti. Nu, pirmam lygiai tu gali vokti, apgauti, toks, nu, ten jau tu ne įstatymai, tu ten jau išmokai vairuoti tą mobilį, skaityti, tu keli karjeros laiptis. Toliau yra kur kilti, yra. Kiti, jeigu nekyla, kas jiems? Depresijos, prasigeria, meilužiai, meilužės, lygos, pinigai, nu ir žlunga. Kitas, jeigu kyla į viršų, jis ateina, sako, ne, aš darysiu ne tai, kas socialiai atsakingu būti, daug uždirbti, karjerą, aš noriu daryti tai, kas man suteikia džiaugsmą, aš noriu būti laimingas. Ir jis pernai trečią pakopą savo vystymosi kaip esybės, kaip sielos, jo, ne kūno. Jis pradeda daryti tai, kas jam teikia džiaugsmą. Tai yra užsimti mėgiamą veiklą, šios galbūt užsidirbti. Tai yra, nu, tarkim, toj pozicijoje visi dailininkai, menininkai. Žinai, jie tokie apiplėšę, apai, ten, yes, kaifuoja. Ir toliau ketvirtas yra toksai, tai yra, jau yra savo pašaukimo misija. Misija, nes trečiam lygiai tu nori laimės dar. O kai tu pašaukime savo, tu nesieki laimės, tu tiesiog darai tai, ką reikia. Kaip daro prezidentai. Nu, susidoji dabar, va, aš prezidentas, aš jaučiuosi laimingas. Na, aišku, kad ne. Tai yra nu, tokia misija. Tai yra wow. Tai yra wow. Nu, čia širpuliukai eina, kaip suvo, kokio masto žmogus. Apsiimti atsakomybę žmonių. Žmonių žudimus, prievartavimus. Susidoji, vaikai miršta. Susidoji, kaip čia. Čia, nu, čia žai, aš vadinu Dievo lygis. Aš, pažinu, nu, Dievas leidžia vaikų bėgti per gatvę ir patrenk mašiną. Ne vienas iš mūsų čia esantis negalėtų leisti. Negalėtume žiūrėti. Mes nemylim taip, mes nesuvokiam tokio, mes bėgtume gelbėti. Taip. O Dievas leidžia. O tokia jėga. Tas kaip ir prezidentas, pavyzdžiui, jis, nu, jis ne, siunčia svado jaunus vaikinus, kurios į karą, jie žūsta. Per pusę pasaulio. Jo, žinai, nu, aš nesivaizduoju tiesiog. Ir aiškės mūsų įsivystymo lygis toksai, kad mes tą nesuvokiam. Ir todėl tai keturi lygiai. Jo kūnas, sociumas, socializavimas, laimė, gerovė, tai yra vidinė ir pašaukimas misija. Dabar klausimas, kuriam lygiai gyventi? Testas. Kuriam? Tam, kuriam, iki kurio tu tiesiog nuėjai. Galbūt kažkas nuės iki trečio lygio jau būdamas 20, o galbūt kažkas būdamas 70, taip ir liks antram. Nu jo, arti labai. Visose keturiose. Tu turi rūpintis kūnu, seksas, maistas, sportas. Nu, čia bazė. Taip, bet tu turi, tu negali, nes kiti nueina, pavyzdžiui, ir jie ką daro, jie ten prasigeria, prasinarkomanė, supranti, jie išeina į euforiją, pagauni mintį. Kūrė kažką, pavyzdžiui. Taip, ir jie ten išneša ir daug visų, kaip žiūrėkite, Hemingvėjus nusišovė, ten koks nors važinėjo LSD, apsivalgęs ten dar kažką, nu tokie, nes jie pakybo ten, jie nesirūpino savo tais visais dalykais. Todėl aš irgi, žinai, nu, aš tą pamatau, analizuoju, man čia neišeina, čia neišeina, tai kaip, keturi. Ir mes einam, aišku, iš pirmo, nu, į viršų. Tai, aišku, būna kiti, kaip tu sakai, pats pakimba antram. Nu, socializavimas, karjera, viskas. Nu, tai gerai, šiame gyvenime, jam tai yra, nu, wow, žinai, jis va čia baigė, ten profesorius, jis ten karjerai, vadovas, ten investavo. Tai viskas puiku. Gal šiame gyvenime to nereikia. Kitame vienas ateis, greit pasieks tą ir jis sakys, ne, kažkas ne taip, aš noriu kažko jausti, vat, kad... O kaip antram jis gali nejausti, jis dirba darbe, kurie nekenčia. O ką darysi? Nieko tokio, tu į pensiją išėjai, jis gali kentėti. Kai jo pradedi kilti trečią lygį, tu negali kentėti. Tai negaliu, pavyzdžiui, aš negaliu kentėti. Aš negaliu, jeigu man viskas, aš pavojingas žmogus, aš galiu, pavyzdžiui, kaip dirbi, aš sakau, aš galiu išėjti rytoj iš darbo. Tai mes tave, o kaip tu mane, ką tu mane pagazdinsi? Nu, nekok tu mane pagazdinsi, man nesvarbu. Pranti, tiesiog aš negaliu, nes man svarbiau tai, ką aš jaučiu. Man šiame gyvenime nebuvo taip, kad aš vat, būčiau toks, kad nu reikia. Aš bandžiau pasiduoti, aišku, įtaką, bet nu, aš nu, negaliu, man viskas. O kiti gali. Bet būna iš karto ir ketvirtam lygmenį žmonės, motina Terezė. Taip, aišku, taip, taip. Didieji žmonės, kurie iškart pradėjo rašyti, Beethovenas, Mozartas, vienas kurčias, kitas 6 metų, nežino natų ir jis iškart. Taip, ketvirtas lygis, jis reiškės per visus. Bet vėlgi toksai. Bet jis... tu galvoji, Beethovenas kažką kurdamas, jis norėjo padėti žmonėms? Ne, jis pasitriško, taip, pasitriško tą energiją atidavimas, bet kadangi vėlgi tos mokytų normalių mentorių nebuvo, jis žalojo save kitose sferose, todėl blogai baigė, vėlgi kaip ir visi. Nes ir aš todėl analizuoju tos žmonės didelius, mažus, visus. Nu, per mane praeina 10 000 žmonių su jų gyvenimais, istorija, su jų šeimom. Tai ne taip, kad seminaras kažkoks, žinai, ir aš pravedžiu, aš nieko nežinau.
Tai pas mane, nu, žinau visas istorijas, žinai, nu, daugybė žmonių. Stovyklas aš gedarau labai daug, mes bendravom, artimai, žinai, ten jie susipažįsta, kas apsiženė, kas įsimylė, nu, daugybė žmonių labai. Yra visiškai kitokio mąstymo žmonės, tai aš tą ir noriu, mano yra vizija pakeisti, tai yra duoti galimybę Lietuvos žmonėm gyventi kitvai plotmėjai. Tai yra kitokia koncepcija gyvenimo susikurti, tai yra reakcija į įvykius, savo vidinę būseną, nu, tiesiog visiškai kitokia. Aš nesiekiu duoti instrumentų, trukt plyš, greit žūt, būt, pasiekti kažko, ypatingai pinigų ar kažko. Nu, jeigu jis man įrodys, kad tai iš tikrųjų padarys laimingų, bet kam niekam dar nepavyko, suprantate, pinigai pasiekmė. Pinigai yra instrumentas. Viskas, jis daugiau niekam neskirti. Tai yra, nu kaip, žiūrėk, pas mus, kad pas tai yra energijos. Ryte atsikeli, pas tai yra energijos. Kam manai? Čia instrumentas, tau daryt kažką. Jeigu ne, o kiti, žinai, pamedituosiu, cigūnas, ten tai... Sako, tai palauk, tu dabar tą instrumentą padarai tikslą. Iš instrumento tu padarai tikslą gyvenimą. Sako, nu tai kaip dabar? Viskas, pas tai pradė viskas birėt kitą. Nu, aš stebiu irgi žmonės. Tai kaip, nu tu negali tai. Bet tu dienos metu neturi, arba ten, sakykime, kartą į kelias dienas tokios... Valandos, sakykime, kai tu norėtum atsiplėšti nuo visų, galbūt atsigert kavos tylumoj, pabūti su savim, nebūna pasitai taip. Aš tai darau dėl kitų, nes aš jau užkankinu visus. Nu, žmonės, žinai, jiems sunku su manim, nes aš daug, pas ne visą laiką eina ir aš, ir tai man normaliai būsia, nors aš anksčiau galvodau, kad aš nenormalus. Nu, mangi sako, tai kiek tu gali, tu nusirmysi, kad nors ar ne? Nu, jis sako, man jau 202, man 25, man 30. Tai kas tu yra? Tai kada tu? Ir aš kur nusistoju įlinį kartą, nes jis sako, nu pagaliau. Normalus būsti. Žinai, kai, nu pagaliau, aš bats vėl po metų išėjau. O, nu ko tu vėl, žinai, kur nors išvažiuoju kokią šalį. Žinai, vėl kažką, nu ieškai, ašgi vėl ieškogi ten, išoriai. Emigruot, žmogų pakeis, darbą pakeis, taigi čia išoriai, ką tu negali surasti tenai. Tu bar keiti net žmogų, pagalvok, pas mūsų žmogum sieja ryšys. Ryšys nėra kūnas, nu išskyrus seksą, jo. Tai ryšys, tai dabar, jeigu tu pakeisi vieną kūną į kitą, tai koks skirtumas? Tai ryšys toks pat, kokią tu sugebėjai priimti ir atiduoti. Tai kam tą kūną keisti? Pranti, nu, darbą, kaip pasakykime, ne? Nu, primityvų klausimas. Bet kur tau įtėjai, kokiu metu, kokiose vietose tau dažniausiai įtėjai geriausios idėjos? Nu, kažkas sako, duše. Aš, pavyzdžiui, daugiausia turbūt esu savo smegenyse sukūręs visas idėjas, kai vaikšto, pasivaikščiamas kažkur centre. Tai čia tavo instrumentas, suprato, jo. Nu, čia buvo. O tau kur? Pavyzdžiui, reikia, naujas seminaras, nu, pavyzdžiui, tokia tema, o kur? Nu, man turbūt 80% idėjų žmonės. Tiesiog jie sako, problema yra, to kodos sprendimą. Aš galiu sukurti, bet ką, niekas nesupranta to, o dabar mes ten vesime. Tu analizuoji. Taip, man sako, ta, ir aš iškart matau sprendimą. Aš tiesiog automatiškai pas mane, jo, nes aš daug dirbu su savimi. Tas visus esoterikus, taip toliau visu tu praėjęs, aš susivokęs visą tai išsukęs tą tokį, žinai, dalyką. Aš su ir man nebereikia, aš transformavausi ir man duoda problemą. Aš be problemos realiai nelabai guliu pasakyti. Sakai, ateik, nors papasako, ką? Ko galiu padėti? Jo, nu, ko jūs norite iš manęs, aš, nu, man turit pasakyti, kaip aš dabar paimsiu ir jums permėsiu savo, kad, žaidžia, taha, tau reikia va ta, čia pas tave ta, man tai nepatinka. Nu, o tu manęs klausiai, kas čia per tokią diktatūrą, dažnai kas būna. Žiūrėk, visi nori mokinti. Aš tavęs neklausiu. Man ten būna, kas nors, nu, parašo, ne man ten komandai. Na, ačiū Dievu, ačiū jai, kad nefiltruoja, nes kai rašo žmonių visko, tai irgi parašo, vat pas jūs tas blogai, tas blogai. Nu, čia, aš prašiau. Jo, nu, tiesiog pirmas dalykas, čia mano sistema, aš tikrai žinau, kas blogai, bet yra laikas, yra, nu, negali viską padaryti. Tai, aišku, aš mėgstu kritiką, nes dėka jos mes augam. Bet labai sunku sulaukti konstruktyvios, tai yra iš to žmogaus, kuris didesnis, o jis niekada nekritikos mažesnio. Jis nelys. Aš nelinu, niekada. Mažesnis jis nori pamokintis ir jaučiasi, o! Bet vėlgi, sakau, darykite tai, kodėl ne? Darykite, bet stengitės konstruktyviai. Ar aš noriu surasti ir ha-ha-ha, ar aš sakau, kusik tau tai padėtų tai, tai tau, tai iškeltų kitą lygį. Tai pažiūrėk, tu tokį pražiepsuoji tokių niansą. Tai, nu tai už tai ačiū, bet dažniausiai taip nebūna. Man nepatinka tas, pamokas pas jūs vyksta 8, o man nepatinka 8, o ves kita. Blem, aš, pavyzdžiui, sujungiu žmonės, padarau įrašą, ten ofisai pas mane, jo, aš paleidžiu kažkokią tai ten reklamą. Pravedu jums kokį sekmadienį webinarą, jie man sugebėjo parašyti, kad 8 man labai vėlai, aš noriu įsimiegoti prieš darbą. Nu, suprantate, tai man kainuoja, kad jisai pasiektų ir pamatytų, aš jam padėčiau, kad jis tą valandą būtų, o jisai mato va tai. Nu, bet tai čia vėlgi... Bet čia dažniausiai su mokamais ar nemokamais tengi būna? Su nemokamais tai aš suprantu, dažniausiai... Su nemokamais, be abejo, jo, nu, su nemokamais, jo, todėl, nu, bet nu, tu turi daryti, nes, nu, kažkiek turi daryti, nepersisink, nes aš nemokamai dirbau 2 metus, tai patys blogiausi metai mano gyvenime tikriausiai. Bet ir žmonės kitaip reaguoja, ne?
Kai sumoka bent jau tos 10 eurų. Tai yra kitokie žmonės. Tai yra kitokie. Tie patys žmonės. Neįna. Kas eina į mokamą, iš esmės pas tave neįsi nemokamą. O kas eina nemokamą, jis neįsi mokamą. Tai yra kitokios plotmės žmonės. Tai ne mažesni, ne didesni. Aš kaip testus darau, pas net prašyti tam, kad žmonės, jeigu visi testai, kur mes matuojame lygių žmonės, neskirti pažeminti ir išaukštinti. O skirti, kad, nu žinai, aš lyginu save su Bill Gates'u, supratau, kad aš lochas. Tai kam aš tam? Tam, kad suprastu, kad yra kur aukti. Jeigu aš lyginu save su bomžu, tai aš galvosiu, kad aš karalius. Tai kam man, nu taip, tai aš vat, žiūriu, kad yra ir taip, ir taip. Viskas, nu technika, metodika. Tai... Klausyk, Eugenijau, jeigu grįžtum šiek tiek apie asmę, žinai, aš galbūt nežinau, galbūt šiandien man vienam buvo, galbūt tik tai mažam procentu visų žmonių, žinai, tai buvo, bet mano, sakykime, taip, visa prigimtis, visos, nu aš nežinau tos prigimties, aišku, būdamas vaikas, visi mano sparnai turbūt buvo nukirpti vaikystėje, žinai, kai man sakydavo, kad reikia mokytis, būtinai, reikia gerai mokytis, nes būsiu valytoju. Po to reikia būtinai mokytis ir įstoti į teisę, nes pasižiūrėk, ten kažkas mūsų ten, pavyzdžiui, draugas labai gerai gyvena, nežino jisai laimingas ar ne, reikia būtinai mokytis teisės, žinai. Neįstojau, ne taip mokiausi, nepateisinau lūkesčių, nebūsiu milijonierius, kadangi milijonieriais netampama, o gimstama ir taip toliau. Kaip koks nors patarimas, žinai, bent jo keli, kaip auginti vaikus, kad ot, nenukarpyt to, bet ir neduot tokios pačių laisvės, kad anarchija būtų. Nežinai, sakysi vaikui, daryk ką nori, gali tapti bet kuo. Nu, gal ir degraduos. Nu, aš vėlgi tą filosofijos kam? Turi būti, ne. Aš tarp kitų irgi po mokyklos įstojau, jauniausias būčiau teisininkas Lietuvoje, 16 metų įstojau teisę irgi Vilniuje. Taip pat irgi tėvas vežiodavo ir man ten pykdavo, kad aš neįstojau ir aš įstojau ir aš iš metus pasimokinau ir išėjau. Jis sako, eik tu. Tolko nebus iš tavęs. Taip, viskas. Žlugęs. Nu, jis ne taip, jis taip lengviau žiūrėdavo. Nebuvo tokių, nes tėvai nėra kažkai profesoriai, daktarai, paprasti inžinieriai, tiesiog, nu, tiesiog tokia sistema buvo, žinai. Ir jie manė, kad yra gerai, nu kaip ir tavo, jie manė, kad tau tai padės. Irgi su meilė darė tik iš durnumą, nu tvirai. Taip. Aš, žinai, čia tiesiog myli, bet va taip. Todėl dėl vaikų... Nu, aš čia ant tiek svarbus klausimas. Nu, pirmas dalykas, aš iškart sakau, kad aš nelaikau save, nors aš dirbu su šeimimis, kurie irgi įtakoja vaikus ir sutarė puikiai ir taip toliau, bet aš nelaikau save, kad aš galėčiau mokinti vaikus, ypatingai iki 16 metų. Ne todėl, kad aš negalėčiau, o todėl, kad manau, kad aš jau per senas mokinti. Nes vaikai niekada nesupras tėvų, tėvai vaikų. Kaip nesupraso mūsų, reiškia, čia aš bazę duodu, kad irgi taip pat, jeigu turi vaikų, niekada nesupras jų, kiek nebesistengtų, nes tai yra kita dimensija, tai yra kitas lygis, kitos laikmetis. Tiesiog paprasčiausia, dabar klausimas, ką daryti su to, atiduoti kam nors kitam kur sistemai, kad jos suvalgytų ir išspjautų ir paskui jie būtų kaip zombiukai. Turiu mini mokyklą. Jo, nu mokykla, jo, tai nesvarbu, tai sistema visa tai čia. Kur, žinai, poliklinikos, skiepai, mokykla, darželis, tas, mokytai, pedagogai, neįdomus eilėraštukai, kuriuos turi mokinį ir nesupranti kam, kiek naudoja iš mokyklos dabar žinių informacijos, procentą. Žinai, pas mane visada buvo ašaros ir aš visada gaudavau dvejetos, kada reikėdavo mokintis eilėraščius. Ir man visada sakydavo, kad pas mane prasta atmintis. Bet aš nuo vaikystės labai mylėjau kiną ir aš galėjau pasakyti, kelintų metų filmas, kas taip. Vaidino. Tas, kuriuose filmuose kitur vaidino. Taip. Bet pagal sistemą aš neturėjau atminties. Taip. Nu, taip, pas mane panašiai taip pat, aš mašinas tokius modelius man patikdavo, prisimindavo, visi, aš visų žinau. Nuo kelių iki kelių metų, variklis. Viską, variklis, galingumas, ten ką tu nori, žinai, arba ten kokių nors ten Jules Verne'us, fantastika, pasakas, Edgaras Alanas Poe, ten visi tie Bradbury, žinai, tai visi, nu, kur aš ten tiesiog ten skaitydavau. Aš rusų pamokose ir aplamai ten, kur reikėdavo rašyti, tai aš gaudavau tretą tik dėl to, kad aš daug knygų skaičiau ir sakau, nu, papasakau, kaip per vasarą perskaitė, nes daugiau niekas neskaitydavo. Ir aš viską, ką per mokyklą reikėjo tas knygas perskaityti, aš iki 8 ar 6 klasės viską buvau perskaitęs jau. Viską. Tai, kai ir vyresnėjom ir sakydavau, kam, karas ar tai ką, pavyzdžiui, žinai, ten, žinai, vaikų, nu, tai ten kosmosas, o man įdomu, aš 6 klasėje perskaičiau. Tiesiog visi sako, kam, nu, tiesiog. Todėl. Vaikai, nu tai vat bazė pirma, kad mes jų nesuprantam. Toliau kitas dalykas, ko reikia iš tėvų, kokia jų misija? Misija įvesti į gyvenimą. Tai yra išmokti juos čia adaptuotis. Socializuotis. Taip, adaptuotis. Dabar kas yra adaptuotis? Adaptuotis neprisitaikyti.
Nes mes ką darom, nu tai prisitaikyti reikia, tarkim, nu, egzaminą išlaikyti, pažymį gauti, yra toks prisitaikymas, to nepaaiškina nei kam, tai nei kur. Nu, pažada kažką, kai visada, tai pensija išeisi, tai vaikai išauks, tai karjerą pasieks. Bet prisitaikymas yra, jeigu kažkas yra blogai, reiškia prisitaikyti prie to blogai, o ne keisti gerai. Taip, taip, bet bazė vis tiek, vaikai yra kol maži, jie turi prisitaikyti. Pirmas prisitaikymas yra šeimoje, yra tam tikros taisyklės, negalima daužyti indų ir taip toliau, jis taip po truputų kai įveda mokinasi. Bet jam kažkus iškyla klausimai, o kam aš atėjau? Kas aš esu ir ką man reikia padaryti. Nu, kad tiesiog, va tokie klausimai iškyla jam, nes viskas draudžiama. Nes pas mus genų negalim mėgoti eiti, mėgoti, nenoriu mėgoti, nenoriu šito valgyti, nenoriu kiemą žaisti futbolą, nenoriu mokyklą. Ir tada pradeda kilti klausimai. Dabar tėvai ar žino atsakymus? Ne, nes jie savo neatsakė. Tai dabar ką keisti reikia? Save. Po to, jeigu yra prigimtis kaip mokytojų, nors aš sakau, aš net mano tėtėmų, mano gyvenimas toksai mokinti, aš nelaiko, kad aš galėčiau. Tam turi būti tam tikri specialistai iš tikrųjų, todėl tai pedagogai, mokytojai, nu, tai yra pašaukimas. Nu, argi tėvas gali išmokinti chemijos, ten fizikos, nu, jeigu reikia vaikui. Negali. Reiškia, reikia pripažinti toliau, nu, reiškia, reikia kurti tokią sistemą, kur yra, kaip buvo anksčiau, kaip ponai ką darydavo. Jie, yeah, repetitorius. Jie mato vaikas gabus dainavimui arba grojimui, jie samdo. Ateina į namus. Ir... Taip, aukščiausias lygis, dabar tėvai sakys, o aš turėčiau pinigų. Tai pirmin, tai jeigu dėl vaikų negalit pasisengti, ką man šis su jumis kalbėti? Nu tai sukurkite tai, padarykite. Nu gerai, neturit pinigų, tai barterinių mainų padarykite. Nežinau, suraskite sprendimą, vaikai atėjo į jūsų gyvenimą, tai būkit geri, padarykit kažką. Ką jūs čia dabar žinai, a jūs numetat? Ir kada dirbu, ir ką, sutinku 8-7 vakaro pasiėmiu ten vaiką iš darželio, iš mokyklos, pavalgo ir mėgoti. Tai kame čia šis, nes man tai visis lūždavo protas. Ir kas va dabar, ką, kaip nukreipti patarimą noriu duoti vaiką. Ką mes darom su vaikais? Didžiausias žlugdymas yra, ką aš pamačiau ir pas mano gyvenime buvo taip. Kai tu mokiniesi, kažkas, nu, pažiūrėjau, aš mokinuosi, kai buvo dar 5-tukai, nu, tarkim, 10-tukai. Tai yra, tarkim, ten, nu, aišku, kokie fizinis lavinimas, ten viskas aišku, 10-tukai, ten nieko nereikia daryti. Nu, ne visiems galbūt, nežinau, man ten, bent tau turbūt tikriausia taip pat. Nu, bet tarkim, ten, chemija, pavyzdžiui, gaunasi 10, taip savaime. Kokio nors ten fizika, 10, ten, algebra, 10. Ir paskui kokio nors biologija, istorija, ten, 3-tukai. Ką daro tėvai? Sako, ten tau ir taip gerai. Tu čia patenk. Bet dabar klausimas išduodam taip. Klausimą pagrindinį. O jeigu mano prigimtis, tai yra talentas, tai yra mano lengvai, gi talentas tai, kas lengvai gaunasi. Nu, lengvai gaunasi. Ką gerai moki daryti. Bet tu gi neišmokai. Jo, bet tiesiog tau kažkas, nu, kitas atėti dainuoja. Taip. Arba ten rašo pjesės. Arba, nu, jam lengvai gaunasi. Taigi talentas tai, kas yra lengvai gaunasi. O aš jo bandau padaryti biologą. O jį padaro talentą, pradeda žlugdyti, sako, ten ir taip, tu moki, sufokusuok dėmesį tai, kas tau nepatinka, kur tu neturi talento ir patenktos trejetukus. Vaikui įdiegiami moduliai gyvenimo ir reakcijos į įvykius tokius, kad reikia daryti tai, kas nepatinka, pasamoningai pasimodelis programą taip. Įsijungia, tai, kas sunku, tai, kas ten reikia kovoti ir pas mus gyvenimas kova, nieko lengvai negausi, taigi čia programos, kurios įdiktos. Ir jeigu sako, oi, čia per lengvai, kad būtų tiesa, jo? Taip. Ir pas mus yra, va, tai visiškas išdarkimas yra sąmonės, iš vaikų šis susidvenimas įvyksta, supranti, visi nesupranta. Ir jis galvoja, kaip, čiagi lengvai, fainai, o mane verčia daryti, kas blogai. Tai jis paskui pasitokia modelį ir mes taip įpratome ir mes sakome, aha, taip ką čia tokia pasąmonė veikia. Ir mes neieškom lengvų verslų, neieškom santykiuose kaip. Nu negali tai būti gerai, reikia, mes taip pykstamės, paskui susitaikom, mes net neieškom, kur lengvas žmogus tinka, mes gerai sutarėm, ne. Mes, oi, ten aršų, aistra. Nes pas mus tokie modeliai. Pradė? Tai va dabar koks patarimas tėvam? Tėvam tai padaryti. Aš visiems patariu, tai sudėtinga. Ten, kur jūsų vaiko talentas, tai yra, kas gaunasi lengvai, samdykite repetitorius ir taip toliau, ir jis kaifuos nuo to, jas jiems smagu, fainai, bet kadangi turi būti mainai, jūs turite vaikų paaiškinti, kad jūs visą gyvenimą jisai paskui gyvens likusiai, kai jis turės kažką padaryti ir gauti atgal. Todėl sakys, ok, tu ten mes duosime tau viską, nežinau, ten chemiją, laboratorinius tyrimus darysi namie, nežinau, ką nors, bet tu būtinai ten tada 10-tukas padaryk. Jam bus motivacija, kad už tą gėrį jam reikės, nu, atvirkščiai viskas veikia. Ir tai yra, nu, bazinis toks dalykas, nu, didžiulė klaida, kur mes darome, tai yra fokusas, ne ten, kur pas mane viskas pavyksta, o ten, kur sunku. Ir mes tą paskui pritaikom, viską matuojam visur. Mes perkam problemas kažkokias, mes bandom ten, nu, viską sunkinam. Ir tu pažiūri, žmogui pasiūli kažką lengvą, jis neims. Sakys, žiūrėk, va dabar tai padarom kažką. Ne. Čia, ir sunkina pasamoningai problemą su, kuria eina, žlunga, karianta, šliaužia. Ir aš analizuodavau, kodėl, pradėjau leisės į vaikystę. Labą dieną. Vakar problema.
Negali būti viskas lengvai. Taigi, tūkstančiai yra tokių frazių, citatų. Ir kas dar kitas dalykas, nu čia daug yra, bet tokie esminiai, kad patarti, tai yra didžiulio klaida yra dauti vaikui šiaip savo. Mes tai vadinam meilė, bet tai yra visiškai nesupratimas meilės kaip energijos aplamai mainų. Vaikas mažas ir jis sako, nori kantuškės, nori ledų ir mes duodam, nes mes jį mylim, sakom. Kas dabar atsitinka su tų vaikų, kai jam 18 metų ir jis išeina realų pasaulį? Jis sako, mergaitė ateina kokią, sako, einam į kiną, sako, gerai, pirk bilietą, varom į restoraną, ledų. Kodėl? Tai gal tu pirk, tu manęs ką nemyli? Ta, kaip nemyliu? Tai jis priprato, kad tėvai jis sako, op, duokit. Taip. Tai jis supranta, kad pasaulis jo nemyli ir ką jis daro, jis labai buvo išlepintas, jis užsidaro ir pasideda ten maištas per sistemą, jo, aišku, atsiranda visi va, tos kitos pakraipos, maištininkai tokie, kad daryti kažką, banditizmas, gotai, rokeriai, pankai, tai yra būtent maištas per sistemą, nes, nu jie, viskas, pasaulis mūsų nemyli, mes čia vat kursime čia. Tai yra, nu iš to atsiranda, nes jis neadekvačiai reaguoja į jį. Todėl čia labai, nu, labai svarbus dalykas. Kaip įvesti, reikia vaikai mokinti, tu gali pasiekti bet ką, bet tau reikės kažką padaryti. Vaikui teisingas modelis, sako, palau, tai aš dabar noriu dviračio, man reikia būti fainu, man reikia, kad jūs mane mylėtumėt, aš tiesiog galiu kažką padaryti. Taip, ten 100 kartų užslok lovą. Aišku, jis nuės per dieną užklos 100 kartų. Nu čia nu, vaikas, jis tiesiog iš karto, man vaikai, nu ten yra kosmosas, jie iš vis nėra blokų pas jos, barjerų, jie iš karto daro, iš karto. Tai tą pačią sekundę, jiems pasakai, kad jis nuėna daryti. Čia nesuaugęs, tai žinai, aš rytoj pagalvosiu, analizuosiu. Taip, taip. Palauk, ką tu čia analizuosi, eik padaryk. Oi, ne. Tai va, todėl irgi tai reikia būtinai, nes gyvenimis kenties, nes jis bandys ir visakys, aha, ką, apie moteris jums tik pinigų reikia. Tai tu našarnikas nori būti. O tai kam tu reikalingas jai? Moteris kitaip, žinai, tai dabar aš čia turiu ten kažkas stengtis daryti, aš tu netarnaitė, ne kažkokia tai ten namūtų. Vėl tas pats. Tai va, paskui ir išauga du parazitai, tokia išeina, kuris sako, duok man, jeigu tu mane myli. Jeigu nemyli, tu reiškia, kažką nori. Bet turi tėvai suprasti, kad jie duoda vaikam nenemokamą, jie nėra faini, nes jiegi ne visiems vaikam duoda. Kodėl? Tai kad tie vaikai, jiems nesugeneruoja meilės energijos, o šitie jūs iškiai sugeneruoja. Tai todėl tu mano mylimiausias, fainiausias, o kitų tu kaip ir nekpėdėmėsi. Todėl, kad tavo, tai reiškia, tu gauni energiją ir atiduodi tai materialiais daiktais. Kaip ir moterį, turi moterį, tau patinka, vau, wow, įsimyli, tu atiduodi irgi kažkom. Tugi netiduosi, sakys, na, aš tavį irgi myliu. Sakys, palauk, nu, tai kažkaip, nu, kažkaip mažoka. Tiesiog normalus dalykas, tai yra mainai. Todėl mes ir keičiam pasaulį, sakykime, vyrai, jo, taip daugiau keičia. Moteris tą pasaulį gražina, nu, turi, sakykime, dizainą. Mes, kaip nežinau, pavyzdžiui, užuoldų, mes nekabinam patys, mus nesuprantam to dizainą, sienos kokios nudažyti. Ir geriau nereikia suprasti, nes nieko nesupranti apie tą. O moteris, nu, kitaip. Čia vėlgi prigimtis. Tai va, apie vaikus tiek. Bet matai, tu pasakai, kad reikėtų susifokusuoti į savo stipresias savybės, aš taip pagaunu turbūt save pavyzdžiui. Jeigu dabar, pavyzdžiui, aš geras esu pardavėjas, bet aš labai mažai nusimanau apie marketingą, apie rinkodarą. Bet ką aš tai padaryčiau, aš tada bandyčiau pasispausti ties marketingu. Net pasisamdyti kažkokį tai specialistą, bet čia ir klaida. Ne? Jeigu ne, aš geras tau, pardavėjas... Mes čia dabar kalbėjom apie tos galbūt kas nulinukai. Tu tame pažengęs, tau visiškai kitokie atsakymai būtų iš manęs. Pirmas dalykas, turi susifokusuoti tikslą, kur tu nori nueiti. Tikslas turi būti išeiti. Jį reikia grįninti, grįninti ir aš ruošiuosi visą gyvenimą grįninti. Nes jis nėra toksai, kad žinai, nu, iš čia, ko norisi tau iš čia? Nežinau. Ok, reiškia, tu nori sužinoti. Tai tu dabar sakai, tu dabar ieškosi ne pardavimų, ne kažko, tu ieškosi žinių informacijos, kaipgi tau išsigryninti, suprasti, ko tu nori. Tu nori, mes visi žinom, bet mūsų protas turi tai suvokti. Tarp proto ir tavo širdies, nu, sakykime, jo tokios energetinės dvasinės, yra tam tikri blokai. Ir jos reikia valyti. Todėl visą tai ezoteriką, ten mantros, maldos, ten taip toliau, jos valo, ištraukia ir tu pradedi, o, aš noriu, pas mane būna ten žmonės sėdi kokiam, žinai, va, pavyzdžiui, pamokose, nes aš, nu, aš netikiu iš viso vienadieniais mokymais, nes aš nemanau, tai iš viso nieko sužadina ir nieko nedoda. Mhm. Todėl pas mane visada yra testiniai, tai turiu mėnesių, pavyzdžiui, kursą metinis yra, iš mokyklos klubas mano, dabar verslą BC atidarau, nes matau, koks bardakas, kai žmonės nesugeba tokiam atviram pasaulyje, nusidirbti bent 1000, paimti bet kokį produktą. Nu, argi sudėtinga, dieve mano, taigi čia iš vis paprasta. Tiesiog, tai aš sukūriu tą kursą, pirmą kartą darau, tai irgi nuvesiu jos, o tik rezultato. Nes aš, pavyzdžiui, duodu rezultatą kurso, kad 3 pamokas pažiūri, jeigu tau nepatinka, aš tu grįžinu pinigų 100%. 1000 žmonių praėjo, ne vienas nepaprašė. Duodu antrą garantiją po kurso, jeigu tavo gyvenimas netapo kitokiu,
aš duodu asmeninę Evgenijaus garantiją, kad aš tave damokinsiu iki to, kad tu iki transformuosis. Ne vienas žmogus irgi neįtėjo, buvo du tokie, kurie man nepasikeitė, sako, tu pažiūrėjai visą kursą, dar ne. Sako, nu. Nu, bet jisai pats žino, ne, kada jo, parakai, jisai nu, pats žino. Man kai jis pažiūri, matyti, sako, aš jau žinojau, atsakymą tavo, žinai, nes, nu, būna žmogus, nu, mes permetam atsakomybę kitiem. Jiem atrodo, kad aš sėdėsiu, žiūrėsiu, ką aš nešneku, ir pasikeis, nereikia daryti, reikia rašyti, reikia analizuoti, nereikia pardavinėti sielos, ar ten būtų, ar namo, tiesiog, nu, reikia kažką viduje suvokinėti, nereikia niekur lėkti, nereikia bėgioti ten, nu, paprasčiausia keisti save. Ir mes visi žinome, pas mus sėdi žinojimas čia, ir jis stumia mūsų norus. Pradžia stumia baimės, blokus, jo, mes turime išreikštis, papasakoti, yra daug metodikų. Visokių, ieškokite, kaip išsivalyti. Bet tuo pačiu reikia ir protą mokinti, maitinti. Tai yra koncepcija, kokie aš aplinkui noriu gyventi, kokie žmonės aš noriu matyti, ką aš noriu, nežinau, jausti, žiūrėti, tai yra tavo norai. Ir aš bet kurį žmogų galiu per klausimus išvesti, tikrai žinai, ko nori, bet tiesiog nenoriu kankinti, nes nu, iš esmės tikrai žinai. Ir paprastus klausimus reikia uždavinėti. Aš tokį darau dalyką, tokį, kad turi minutę, nusileido dievulis ir sako, nu sūnau mano, turi 60 sekundžių. Dabar ką man pasakysi, tas bus. Jeigu nepasakysi, čia visą gyvenimą sėdėsi. Viskas, tai šventa. Nu davai, ką nori duoti žmonėm? Ką nori duoti žmonėm? Visą gyvenimą duosi tai. Visą gyvenimą nuo ryto iki vakaro, tu darysi tą ir duosi žmonėm, ką nori. Dabar eina, jau 10 sekundžių praėjo. Pasirinksi visą gyvenimą darysi, nuo ryto iki vakaro. Vat aš noriu kalbėti, mokinti turminį. Juk kiekvieną dieną tai įsitikino. Aš turbūt irgi žinok. Nori duoti, nori mokinti. Bet supranti, kad yra atsakomybė, kad nepatiks, kritikos, reikės kur daryti, sakyti, taip toliau. Vat nori, okei, okay. Ką nori gauti? Nu, pinigų kiek? Finansas. Nu, tai gerai kiek? Kad galėčiau leisti, pavyzdžiui, savo gyventi kur nors kur šiltą, pavyzdžiui, Ispanijoje. Ir neskaičiuoti pinigų. Neturėti Ferrari, bet tiesiog neskaičiuoti pinigų. Nu gerai, tarkim ten 20 tūkstančių gauti savo. Kaip pavyzdys. Į mėnesį. Į mėnesį? Oi, per akis, jo? Taip. Supratau. Nu va, tarkim 200 tūkstančių, okei. Okay. Žiūrėk, jau artėjom. Matai kaip, jo, dabar gyvo tik tai, liko dar 200 sekundžių. Koks pagrindinis klausimas. Ką tu nori matyti aplinkui? Nu, tu nori šiltai su bomžais? Ar kokie žmonės? Kokie žmonės? Atsipalaidavę, labiau kūrybiški, šypsosi, kurie ir matau, okay. Pavyzdžiui, paplūdimi. Taip, va, jūra, saulė, taip. Galbūt tas sutaras, arba ten kažkoks kotežas, kur baseinas, jo šeima, vaikai, jo komunikacija, draugai atvažiuoja, tu bendrauji, tiesiog ką tu gauni iš jų, kokie dydžio projektus, iššūkius, informaciją. Nu, supranti, pas prezidentą vienokia informacija. Taip. Pas bomžą kitokia. Jo, radau tris bunkas, va, einu, parduosim, prigeri. Nu, tai yra esmė, trys dalykai, viskas. Ką tu duodi, ką tu gauni ir kokia aplinka. Va to bazė. Va tu jau žinai. Viskas, tu turi tikslą. Dabar tu renkiesi šalį, bandai, tyrinėji, analizuoji, žiūri. Aš vat, daug keliauju ir kol kas man vat, iš tokių šalių, kas tai arba Lietuva, arba Prancūzija. O kem penkias šalis apkeliavau, o taip maždaug nesiruošiu sustoti, bet vat, kol kas. Man kur vat, aš norėčiau gyventi, arba norėčiau matyti, kad mano vaikai gyventų, mano šeima, oras, sąlygos, žmonės, man vat, daugiausiai adekvatų. Toksai, aš nemėgstu nei kaimo, ta pati Ispanija, nu, man irgi nelabai Italija, taip man pradėlis chaosas, bardakas tenai, man prancūzai biškia tokie, žinai, nu, taip, nu, man taip tinkama. Čia kiekvienam savo, žinau, kas Bali gyvena, kas... Bet didmestį ar mažesnis? Nu, Nicoje kokioje, pavyzdžiui, taip, prie jūros norėtųsi, Paryžius taip nelabai man... Nu, aš buvau Paryžiui ir buvome Strasbūrė. Nu, Strasbūras tokį įspūdį paliko, vau, atrodo. Nu, tvarkinga, nu, dabar tai čia, pasilykčiau. Taip. Nu, čia, nu, matai, jis ruošėsi, jis buvo tas miestas, tas, tengi daug visokių vyksta, kur ten viskas, nu, čikibrikė. Tai va, tai reikia žiūrėti, galima tai keisti, bet esmė tokia, kad tu bazė, tu supranti, kad viskas, tu kiti turi susifokusuoti. Tai reikia pastatyti save tokias rėmus, kad tu priimtų sprendimus tokius, kurias nori priimti. Štai ką aš mokinu. Nu, žiūrėk, mes, kai norime kažkur nueiti, kaip dabar, ne, tarkim, gyventi, tarkim, kažkokioje Valencijoje, pavyzdžiui, jo, kotedžio kokiam, jo, prie to osto mažesnio, užsidirbti 200 tūkstančių mėnesį, ten, nu, žinau, kažkoks kabras SL-as, žmona, du vaikai, vaikšto kažkokį ten vietinį geriausią darželį, aplinka Valencijos kokie nors verslininkai, plus kokie nors skrydžiai po pasaulį, kur tu bendrauji, komunikuoji, online konferencijos ir toliau. Tai yra tavo toks gyvenimo modelis, jis tave veža, tu atsikeli ir tegau, blemba, kaip fainai. Dabar tau reikia sukurti savo, dabar, vat, sukurti tokias sąlygas, kad tos sąlygos tave priverstų ten judėti. Kitaip nieko nebus. Supranti? Reiškia, pataikyti tokią sferą, sukelti, pasiimti kreditų, tinkamai žok visi dalykai, aš tokių dalykų daręs, šoka žmonės, bet rezultatas yra.
tu sukuri savo tokias sąlygas, kurios tave tu nori, nenori. Nu, žiūrėjau, geros sąlygos - žmona, trys vaikai ir vieno kambario būtas. Vo tokias sąlygos vyru aukti, sakys, jis arus. Bet jeigu jis gauna palikimą namą, ten moteris susidirba daugiau už jį, kokios šios sąlygos? Bet vėlgi, nu žinai, čia jeigu tu nori to, jeigu tu nori, tada tu sukuri savo sąlygas, tu paimė, apsiėmė didžiulis projektus, ten prisėmė visko. Būna kiti, sako, uždirbu tris štukas. Nieko nenori. Sako, kokiai, dama už pusantro, mašina už štuką, kreditą. Ką rimtai, sako, rimtai, paima, sako, žinau, kažką reikia daryti, sako. Nes niekam neužtenka. Sako, purmu, sako, po pusmečio kiek uždirbu 5. Sako, šaunu, ką dar imsi? Ne, nu gal jau nereikia, žinai, sako, nu jeigu nenoriau. Nu gal ir nori, žinai, okei, dava. Nu, aišku, vėlgi, sako, žiūrovai, nu, nereikia dabar bėgti, sakyti, aha, va, jau guru pasakė. Čia aš mokinu mąstyti, sukurti. Tai sukurti galbūt kiti išvažiuoja, įsikraustų kitą šalį. Tai labai stimuliuoja, nes tu nulis, tu niekas nepažįsta, tave nežino, tu startuoji nuo nulio, tu labai daug išmoksti. Nu, pavyzdžiui, mane labai motyvuoja nuskristi Monaką, kokį jo, Monte Carlo, taip toliau, tai yra į Maskvą, į Londoną arba kažkur dar, kad tu supranti, koks tu lochas. Konkretai. Tu čia važinėjai su Porsche, tipo, tu toks kietas, čia pagal visus, ir tu supranti, kad nėra kur aukti. Nes, nu, ką, gyveni taip, ten kažkur, tai ten nueini, ten, ar būti namuose, ar office, galvoju, wow, žinai. Ir tu galvoji, o, faina, kaip, a, kur stimulas? Nu, važiuoju į Maskvą, galvoju, arba į Monte Carlo, galvoju, nu, tai aišku, faina, tai aš iš jis nieko neturiu. Iš jis nieko neturiu. Nu, eini papietau ten, žinai, 200 eurų sumokiu, supranti, bliavo, kad aš čia nieko neuždirbu. Viskas saliginai, bet vėlgi, kiti bijo keliauti. Kodėl? Nes jie pamato, kad ten pabus, tai jos labai sumotyvos ir jie bijo, ką jie pradės norėti. Tai žmonės dažnai sėdi ir nenori, jie, nu, ta komforto zona, sakykime, jo, jie sėdi ir nereikia judinti. O kiti mėgsta pajudinti, davai, o kam? Nu, žiūrėkite, kodėl motyvacija man kaip motyvacija, ir manau, gal kažkiek pasikeis tavo sampratą, sugalvosi savo iš savęs einantį pavadinimą, ką norėsi daryti. Kas bus, jeigu paimsi 5 idiotus ir motyvuosi jūs? Bus 5 motyvuoti idiotai. Na, taip. Taigi, jie geriau savo gyvenimus ir kitų gyvenimus. O tu neši atsakomybę. Todėl tik mokymai yra iš tikrųjų ta jėga, kurios reikia žmonėm. Tai yra žinios, instrumentarijus, metodologija. Ir todėl tai testinė ar trumpinė problema. Taigi, gali būti trumpi kažkokia, tai kažką išmok, kažką pas mane. Testų yra savęs pažinimo aš sukūręs ten. Tu prasidasi tavai, o, geras, kažkas jūs žinojo, bet jis turi būti nuo iki, nu žinai, stengtis, kad jis būtų kaip uždarytas. Uh-huh. O ne, o patvėrė to ir tu nežinai, ką daryti. Daryk, ką nori, neaišku ką. Todėl, nu, bet aišku, čia atsakomybė reikia prisiimti, žinai, čia atgalinis ryšys yra, žmonės, tu, žinai, aš tokių, pavyzdžiui, matęs, nu, mokykloje viskas aišku, kaip ten 15 metų skaito tą pačią knygą, jeigu uždaryta knyga, jie nežino, ką sakyti, bet aš matęs tokių lektorių, kurie, pavyzdžiui, skaito ir įsijungia slaidai arba ką ir jie nežino, ką sakyti. Jie net nežino, ką išneka, jie nesupranta to. Man reikia kalbėti iš žinojimo, o ne iš atminties. Čia, žinok, tas pats, kaip mes, pavyzdžiui, mus pasisamto, žinai, kažkur pravesti apie sveiką mitybą seminarą kokį, sako, multimedijos reikia? Mm-hmm. Sakau, ne. Sakau, o tai kaip? Nu, sakau, aš nežinau, kaip skaityti pagal tas skaidrės. Aš tik tai lentą žinau ir aš piešiu. Nes aš pasakau iš šinaisę, niekada. Nuo žinojimo, tai reikia, tu čia irgi pasirink kaip mokytojus, nuo žinojimo, kur išneka. Nu, ten, nuo įgūdžio, nuo kažko, bet nuo žinojimo, iš vidaus, jam nereikia galvoti, kaip sako, užduodi taip, tai paklausi ten BCCA valgyti ten ryte ar vakare, tu sakai, tai palaukime, reikia panalizuoti, ką analizuoti, tai tu arba žinai, arba nežinai. Taip. Taigi vardo paklausi tavo, tai tu nesakai, o, palauk, man reikia pagalvoti, nu, tai vat čia reikia iškoti, kaip jis žino, visko, ne, jis gali atvirai pasakyti, nežinau. O ne galvoti, na, tai kai sako, niekada nemelok, niekada nereikės galvoti. Jeigu sakysi tiesą. Nereikės daugiau prisiminti, taip. Jo, žinai, ką aš ten, čia ta bazė. Todėl reikia įtvoti tos, vėlgi toksai, pasakyti, kad tas motyvavimas blogai, aišku, kad ne, bet tiesiog aš kalbu, kokia rizika yra. Nes kai sako, čia yra šventai gerai, nu jau viskas, jau yra, mes turime matyti riziko, mašina gerai, gerai, bet gali žūti. Kainuoja. Kasko, draudimas, benzinas, žinai. Pavoks. Jo, pavoks ten, dar ką nors, sudaužys, o dieve mano, ten mano kokią nors. Nu, kiti prisiriša prie daiktų labai stipriai. Tai yra pliusų ir minusų, tiesiog tu supranti, kad tai rizikos, nu, tau apsimoka tai daryti, apsimoka, norisi, žinai. Todėl... Bet žinai, ties tuo judėjimu, pavyzdžiui, aš galbūt ir nežinau, ko aš būtent norėčiau, ką būtent norėčiau daryti, žinai, bet galbūt viduj, kažkur pasąmonės aš tą žinau, nes daugelis galvoja, kad šitos podcastus aš darau kažkam kitam. Iš tikrųjų, aš
galbūt neseniai visai supratau, kad aš darau tai dėl savęs visų pirma. Taip. O visų antra, kad ir kitiems kažkiek padėti. Nes faktas. Jeigu aš noriu kažkiek kokios informacijos gaut, tai vat kažkur iš sielos aš supratau būdą, kelią, kaip tai daryti. Ir aš pritraukiu tokius vat, įdomius žmonės. Vėlgi, tave sutikau, sakau, man parašė vienas žmogus, jisai žino, jisai žino į daugelį tavo atsakymų, klausimų. Pasižiūrėjau ir nesuradau tas. Po to suradau, atsakė tavo... Administratorius. Jo, administratorius. Sako, okei, perduosiu, praėjo 2-3 savaitės. Nu, kokias buvo tikimybės iš vis? Nedarbo diena, kad aš atsistosiu ir pažiūrėsiu tų ketvirtą stovėjį, žinai. Nu, kosmosas, prie jau, žinai. Bet žinai, va čia ir gaunasi, žinai kaip yra, čia du dalykai. Pirmas dalykas, viskam savo laikas, taip. Tai yra dėsningumas, aš irgi išanalizavau visatos dėsnį, kurie mus veikia. Mes negalime jį pakeisti, o kitas žmogus bando. Tai yra savilaikiškumo ir reališkumo dėsnis. Kaip jisai realiai, logiškai paaiškino veikia versle, santykiuose, žinai, ne taip, kad ten. O, tokia dievo valia, ką čia reiškia? O man kaip tokia, žinai, nu, tu visą laiką norėjai susitikti, generavai tą energiją ir siuntėjai visatą. Visas atako, nesinervuok, palauk, tau dar nelaikas. Taip. Ir, bet tu nepasiduodi, kiti kavai, pasiduoda. Ir jie sako, ne tą barbą niekada, tu tai jau įtampa. Ir tu jau galvoji gal ras, sako, va, prašau. Bet supranti, vat, ir buvo toks, nu, ne visi galbūt tai supras, bet buvo duotama galimybė. Aš galėjau neprieiti, galvojau, kad taip. Ai, tipo, kažkaip nejauku, žinai. Yeah. Ir viskas, ir buvo prašykęs galimybė. Taip, taip, taip. Ir viskas. Taip. Įsivaizduok, tą pačią dieną, nu, labai keista buvo diena. Tą pačią dieną filmuojamės naują video, žinai, ten tokia mini automobilio apžvalga, žinai. Mes važiuojam ir pralėkia Audi A7, žinai. Ir aš ant video pasakau, o pasakau, blemba A7. Ir mintise galvoju, blemba būtų neblogai pavažinėti. Rimtai, praeina 3 ar 4 valandos ir man žmogus prašo, labas, taip tai, aš turiu A7, galbūt norėtum padaryti apžvalgą. Aš pos nepridėjau į kelią, nu iš tikrųjų. Nu, taip, tai gazdina. Nu neįmanoma. Ar negazdina tai? Gazdina. Būna pirmą kartą gyvenime išgirsti kažkokį tai žodį. Ir po to jis, po dienos kažkur jį kažkas naudoja. Taip. Ir tau labai tai svarbu ir galvoju. Bet susiduoji dabar, kad reiškia, kas mūsų visi norai įsigyvendina ir blogi. Visi, žinai, tokie naivūs. Vat aš panorėsiu, pasvajosiu, tai bus mada teis, o kur aš ten praksikeiksiu, ten, žinai, bijosiu. Ne, tipo dievulis kažkoks geras, jisai yra besąlygiškas, jis neutralus, jam nesvarbu, kai sakau, vaikas bėga per gatvę, jeigu mašina važiuosi, reikia ten, nu, ten yra daugybė dalykų, faktorių nulimičių. Jisai, nu, nėra meilė, ne meilė. Dievas yra meilė, jis yra viskas. Jis yra angelas ir velnės, tiesiog tu ką renkėsi. Per skausmą augti, ar per nu, pastangą. Tai va čia yra esmė, ar tu nori, žinai, nu, pas mus kaip yra. Mes vis tiek atėjome čia išaugti žemę, faktas. Bet mes galime augti per išorinius dalykus, ar per vidinius. Aš pasirinkęs per vidinius, pats taip pat ir tu manau, kad pasirinkęs per vidinius, bent jau šiuo metu, ką aš matau, tai yra pats savo kelti iššūkį, pats savo sukelt stresą. Tu esi palaimintas ir išgelbėtas nuo daugybę problemų. Visi kiti auga taip pat, bet per išorinius dalykus. Bankrotas, išmetė iš darbo, paliko žmona, susirgo, išoriniai dalykai, nes jis nenori augti, o mes čia atėjome augti, čia yra treniruočių salė. Ir dabar vat, mes visi turime laisvą valią įsirinkti savo sporto šaką. Aš įsirinkau mokinti, tu, pavyzdžiui, ten koučinti, jo įrašinėti ten podcastus, ten dar kažkas. Nėra blogo sporto šakos. Kasininkas irgi sėdi dirba, tai yra puiku, o kas aptarnaus? Taip. Viskas puiku. Problemų pasies, kai jos sėdės ir pradės nekesti darbo ir neauks. Jie tada išmes, atleis, pavėlos atlyginimai, išmes iš būto. Štai kur problema. Tai lygi va čia viskas prasideda, čia baigėsi. Iš čia išeina ir grįžta. Kai tu klausai savęs, tu padarai kažką, ir tau grįžta, nu laimė gerovė, patenkintas laimingas visi. Nu, tokia sistema ir sukas yra tu viskas. Bet kodėl tu sakai, kad mes buvom gimti iš vis šiai planetoje, kad mes augtumėm? Mes buvom gimti kaip gyvuliai. Išgyventi, aš ne, iš tikrųjų, nužudyti, tikrai, suvalgyti. Tai, ką mums sako, tai pats dabar, tarkim, įsivaizduokime, tu tiki tom, aš ne. Kas teisus? Nu, pavyzdžiui, aš netikiu, kad Darvino teorija yra teisinga, o pavyzdžiui, tu tiki, pavyzdžiui, jo? O tu negali man rodyti. Ir aš tu negaliu rodyti. Negali. Tu gali sakyti, nu va ten knygų ir ką? Tu kas stovėjai prie tos beždžionės, kurie evoliucionavo? Nu, tu negali, čia tiesiog mes patikėjom, man tas baisiausias dalykas, kai žmogus sako, va taip yra. Sako, tu patikėjai, kad taip yra. Tu nesupratai, nei matėjai. Tu nežinai to, tai kaip tu, nu, čia kava, nu, aš pažiūrėjau, nu, kava, gal dar ne, kavos skonis, tai gal koks, nu, kaip ir kava. O dabar kažkas įsakys, jie kava geria. Kodėl? Nes man pasakė, kad kava geria. Bet tai, tu tik patikėjai, bet tugi nežinai, kad kava. Ar tu patikėjai? Ne.
Nu čia paprasčiausias variantas. Sudėtingesnis yra, nugalėjo prieš 100 metų tas ir tas kare ir jisai buvo neteisingas. Taip. Nes jisai parašė knygą, parašė nu, knygą, kas nugalėjo, nu, nes jie diktuoja sąlygas. Tai būtent, dar kiek tas visokių, pažiūrėkit, kas vyksta, tas visokius paminklus greuna, istorija trina, kiek visokių tokių jo perrašo, jo perrašo ten menulis susilaipino, nesilaipino, čia buvo, nebuvo, ten kiek, ir nu, reikia kam to tikėti. Tai dėl, aš sakau, daugybė informacijos yra bereikšmės. Nu, pavyzdžiui, ten antram pasauliniam kare žuvo ten 20 milijonų. Ir ką? Ir ką? Nu dabar ką ta taip informacija padarys naudingo tavo šeimos gerovė, tau, nu ką? Čia kasdieninės žinios. Šiandien o jos užteršia tave, jau. Tu neturi turio begalinio. Taip. Tu pagal savo asmenybės mastą turi tam tikrą, gali, pavyzdžiui, 100 kW informacijos jis yra sutalpyti. Ir ją generuoti virškinti. Ir tu įstalpinai pas tave galbūt 100 kg, 10 kW, nu 110 kg naudingos informacijos, kur eit judėti. Ir 90, karas, istorija, gandai, biologija, kažkokia. Nu tai tu tą ir nešioji. Aišku, kad tu istorikas arba tu ten mokytojas, nu ten istorikas, nu tai tu, okay, tau reikia, bet dauguma iš mūsų netokie. Ir mes teršiam, save priteršiam, paskui nes vis nieko nesuprantam. Todėl labai reikia rinktis aplinką, labai reikia rinktis žmonės, informaciją, kas į tave įeina. Mes nekontroliuoti negalim to. Jeigu tu būsi kalėjime, sėdėsi ir po mėnesio tu ten viskas bus irgi. Na fėnė, bazarė ir taip toliau, tu būsi, nes kitaip neišėjai, plus dar fiziniai dalykai, išgyventi, kovoti už save ir viskas, tu pasikeisi. Tu grįši čia ir sakysi, ja? Bet paskui su laiku tu pabūdamas čia kokio nors vienolinio, kokiam tu sėdėsi, žinai, galo nusiskutė, žinai, nori, nenori. Ir tu gali net va taip sėdėti, neįleisti už save, bet tave įtakoja. Todėl čia neklausimas pasirinkimo, kai tu atsirandi aplinkoje. Tave tai įtakoja faktas, tiesiog tu gali pasirinkti tą aplinką pakeisti. Toksai, o ne tai, kad aš būsiu čia, aplinkui ten kalėjimas arba vienuolynas, o aš toks būsiu piktas. Tu tiesiog su laiku bėgna tave ramiau, ir viskas. Ir tu toks, visai nieko, priimtina. Todėl aplinka svarbu labai. Daug turi draugų? Tai aš jau, kad ne. Be šansų, kaip gali daug. Kur jie surasti? O aš, žinok, reikia praeitą lygį turbūt, kai nereikėtų nieko. Nes vienas iš tokių irgi tokių, nežinau, net ne faktų, įrodymų toks čia niekam nerodinėjai, bet principė toks, jeigu žmogus vienas susimi laimingas, bet to pačiu jis moka komunikuoti puikiai, jaučiasi gerai su kitais, jis jau adekvatus ir šis dalykas pas jį subalansuotas. Yra kitas dalykas. Nesubalansuotas žmogus negali būti be žmonių, nu jam baisu vienam, liūdna, arba atvirkščiai jis bijo žmonių. Tai yra dvi problemos. Kai tu vienas, sakai, mano taip, skaitau knygas, ten žiūriu, ten, wow, ateina draugai, wow, davai. Viskas puiku, nereikia čia visą čia bazė, vėl bazė, nes būna tokie. Arba užsidarė problema ir ne jokie ten jie vienyšiai, nesam problema, nesikeičia energijom, taip toliau. Arba tie, kurie priklausomi, nu sakykime, vampyrelė, jo, jie turi tarp žmonių sūktis, bet čia vampyras šitoks, nežinau, kodėl tas žodis, mes visi tokie. Mes kažko įmam, kažkam duodam, nu, kažko tokio, vaikai vampyrai, bet to pačiu jie duoda džiaugsmą, bet to pačiu atima labai daug, o tai čia mainai. Todėl čia galbūt reikėtų irgi vėl matai, aš kaip matai, nemoku kalbėti turbūt kitaip. Aš matai, kalbu iškart bazę, kad būtų galima sulyginti, žinai, kad dabar atsakyti iškart ką daryti, nesupratus ant ko tu stovi, žinai, nu, ar gerai vandenį gerti? Gerai. A, 30 litrų išgėri ir numeriai. Oi, tugi nesakėjai. Tai, na, nu, o ne ger blogai. Jo, tarkim. Nu čia kur, tipo, kaip pakeis bendravimo ratą? Nupjauk visus ryšius, ne? Taip. Nupjauk visus ryšius ir neturės netgi paskambinti kaip blogą arba nu, tai pavyzdžiui, su kolegom negalės susitart, nes nebendrauja išmes iš darbo. Taip, yra sąryšio dėsnis. Yra sąryšio dėsnis, kuriuo mes visi nu, paklusnus, sakykime, mes negalim jo keisti, mes galim prisitaikyti. Žmogus gali komunikuoti su 200 žmonių, energetiškai palaikyti ryšį su juo. Aš labai tuos eterinius dalykus giliai matau ir jis tu perini kitą lygį, kur yra kiti 200 žmonių, bet tu neperini taip, kad čia nulis. Tu op, šitus paleidi, šitus pasikabini, pras tave keičiasi ir paskui po 5 metų tu žiūri, kad nesu vienu nebendrauji, reiškia, tu stipriai išaugai. Nes yra žmonės pasirinkę, nu, likti ten, jie ten plaukė, o ten, žinai, yra kažkokia plotmė, jie būna taip, nu, paauga, nukrenta, a yra kiti, taip, pranti. Todėl, kai tą suvoki vėl kaip bazė, tu tada supranti, aha, šitas jo netinkama, šitas ten per daug pyksta, šitas nenori aug, ir taip toliau. Žmogų, aišku, kuris nori būti fainas, malonus arba egoistinis, tai jam iškart atrodys, kaip dabar aš draugus, aš tiek kalaus geriau su jo 15 metų, aš dabar paliksiu, aš draugų neišduodu. Tu būsi ten, kur jisai. Tiesiog tai yra, nu, tai yra dėsningumas, jie tave ryšys viskas.
Suprantant, jūs irgi draugų yra, kokie senamėse, kaune išaugo, ten mes futbolą žaisdavom vaikai, o jūs ten dabar ten vos ne alkoholį kažkoks, jeigu gyvas dar. Nu ir ką man dabar daryti su jo draugu? Bendrauti, apie ką? Tai nėra ryšio, nu, nėra kontakto. Nėra apie ką. Todėl, vėlgi, bet čia vėl matai nuo koncepcijos, ko tu nori iš gyvenimo. Kitas žmogus sako, aš nenoriu niekur eiti, aš nenoriu nieko daryti, aš noriu sukurti savo tą komforto zoną, kažkokį darbelį, vakare lūtis, filmas, savaitgėlį kažkur tai su vaikais į parką ir viskas. Tai nereikia tokio žmogolės, tai nereikia jo keisti, nereikia motivuoti, jisai nori ten būti. Reikia priimti, koks jis yra ir palikti ramybėj. Jeigu pas jį bus problemos, kažką, tu sakai, okei, okay, nu, tu žinai, kur mane rasti. Aš to pasakysiu, kokias problemos, ir jeigu tu paaiškinsiu, sugebėsiu to įteikti, kad tai, jeigu tu išeisi į kitą lygį, pas tai bus kitoks srautas, energijos, žinai, žmonių, taip toliau, okei, okay, viskas. Jeigu pas esi toksai nori aukti, pasiruoš, kad visada būsi vienas. Iš esmės mes vienišiai visi, visi vienišiai. Tai, kad ten kūnai aplink mūsų vaikšto, mes visi vieni, nes mes individualistai, mes egoistai, nes mes atėjome aukti patys. Kad aukti pats, aš turiu ugdyti kažką daryti. Kad tu auktum pats, tu turi žmonės pamaitinti nu, papildais. Bet tu tai darai dėl savęs, kaip ir man patiko labai, kad sakai, video rašinį dėl savęs. Tai faktas. Taigi tu rašinį tam, kad aukt pats, o žmonės tau padeda. Aš žinok, pastaruoju metu, nu labai, veik nupjovęs esu ir šius beveik su visais, žinai, draugais arba pažįstamais. Ir turbūt didžiausia tam priežastis yra dėl to, kad man tapo gaila laiko. Man tik tai dabar 29 bus kovo mėnesį. Bet man atrodo, tai yra daug ir aš mažai nuveikęs ir man gaila tiesiog laiko. Atrodo, ir gerai praleidi laiką. Ten pas pajokauju, mes nevartojam, draugai pas mane tokie, žinai. Viskas okei. Okay. Bet aš po to, ten 4 valandos, pavyzdžiui, praėjo, viskas, namo atvažiuojame, aš galvoju, per 4 valandos galėjau tą ir aną padaryti. Ir prasideda graužimas. Ir po to aš nesusitinku, netrašau, arba sakau, kad ne, nenoriu susitikti, nes man gaila to laiko. Bet aš iš vienos pusės bijau būdamas 50 nieko nepasiekti ir gailėtis, kad kažkada linksminusi, o iš kitos pusės aš bijau pasiekti 50 ir pasakyti, kad visą laiką dirbu. Neturiu draugų, turiu pinigų, turiu tą vilą, bet toks nelabai irgi laimingas. Nu tai matai, čia reikia vėl žiūrėti, kas yra pamatas žmogus. Pamatas žmogus yra 4 dalykai, sferos. Tai yra jos bazinės, jos suteikia tau džiaugsmo, subalansuoja tavo kūną, energetiką, tai yra santykiai. Jeigu tu visą laiką kiekvieną dieną pagerini santykius su kažkom, nu, tai yra aukštesnis, taigi žemesnis santykė, toliau savirealizacija, ką tu darai, savigūda, individuali ir poilsis. Tai yra 4 sferos tokios, kaip pamatas, žinai, ir tu ant jų stovi. Ir kai, jeigu tu pagal jas koreguoji, tarkim, jauti, kad tu poilsiauji, vai, pasiūdink kartą kažkur, tai kažkaip ten mėnesį du atgal, tai yra disbalansas pas tave ir tu negali aukti. Tiesiog tai yra, nu, kaip žinai, vat, nu, nežinau, valgyk tik doną, pavyzdžiui. Nu, turi valgyti įvairius produktus, kaip pavyzdys jo, kad pripildyti savo kūno, tas pats ir čia. O jeigu poliusio metu tu graušiai save, kad dabar tai poliusiosi, bet ai, blamba, reikėjo dar padaryti tą padaryti. Čia nes jau psichologija, čia nes jau reikia kažkur naršyti giliau. Nu, matai, vėlgi reikia analizuoti, koks esi, tarkim, jeigu ten, nežinau, yra žmogus, kaip, nu, aš kaip žinai, kad kitai būna šiek tiek. Yra žmonių, kurie per daug ilsisi, yra kurie per daug dirba, tai yra disbalansas. Ieškok tų žmonių, kurie per daug ilsisi, ar per daug dirba, pažiūrėk, kokias, nu, kaip jie gyvena. Pasiekmes, taip. Bet tu žiūrėk, kas bus su tavim. Tiesiog, žinai, tavo svetimas pavyzdys irgi motyvuoja. Tai pirmas. Antras dalykas, vėlgi, iš ko pas tave, kada pas tave sukilo ta idėja, kad tu, kodėl tu? Kodėl tu, vat, kodėl? Gal iš tikrųjų tai tiesa? Gal iš tikrųjų tu nieko nepadarė? Gal reikia art, kol yra, nes laikai bėga, energija lėtėja, gal reikia art rimtai? O ką tu turi, kai pas mane būna, kas nors atėna, kas nors išneka? Sakau, nu va, jums reikia tą pakeistą, ne, va čia, sakau, ką jūs ginat? Sakau, vat ką tu gini? O, sakau, kiek tu uždirbi? 500. Pas tai kaip su žmona, pykstamės, kaip su vaikais, nešnekam pusę metų, kaip kūnas, 120. Sakau, tai ką tu gini? Tu gini šitą šūdiną savo gyvenimą, ašgi tau sakau, kaip nu, mes vori nuėjti, sutar su vaikais, į viršų, kilt. O tu gini? Tai kodėl tu gini tą? O, nu tai, nu kodėl? Negink, nėra ką ginti. Tas Trumpas, pavyzdžiui, gintų, jo? Tai pas yra 2 milijardai, ne? Yra ką ginti. O ką tu gini? Tai va čia yra toks dalykas, žinai, galbūt tu teisus, kad reikia arti ir nieko lysėtis, nes, nu, iš tikrųjų, galbūt reikia sukurti kažkokį pamatą, fundamentą ir aš būnu atvirai, atėna koks 25 metų, va, aš čia, žinai, ką tu žinai? Savaitgalis, koks savaitgalis? Viniok dirbti. Ką tu padarėjai, energijos yra, atsistatysi greit, kai bus 50 metų, tau teks ilsėtis, teks, nes kūnas bus nebe tas. Ar, ką tu turi? O, nu ką tu turi? Aš senamiesti gyvenu, einu ten praškai klubelį, žinai, 22 metų tie studentai. Jie kiekvieną vakarą, alus, stovi rūko, aš daug, nu ką jūs, šis, nu ko jūs ilsėtis? Ir aš, žinai, kaip naudoju tokį dalyką, gali savo pritaikyti.
Kaip aš, nu, aš nesijaučiu niekada pavargęs, niekada aš neprisimenu, kada man būtų aš pavargau. Aš neprisimenu tokio dalyko. Fiziškai ar psichologiškai? Fiziškai niekada. Nu, kaip duot, aš nebėgiau, krosu tiesiog, bet aš galbūt jau neatskiriu taip, čia geras klausimas, aš taip neatskiriu, aš visumoje, žinai. Būna aišku, kad tušnis, žinai, nu daug labai situacijų, žinai, bet vat, kad ten reikėtų, pažiūrėjau, aš negaliu, aš jeigu išvažiuoju kelionę, aš 3 dienų maksimum, ką aš galiu nieko nedaryti. Paskui man pradeda, aš man sudėtinga, žinai, aš su to dirbu, nes reikia išmokti savaitę išbūti. Aš rimtai dirbu, neverčiu savęs, bet aš suprantu, kad aš turiu, nu, turiu išmokti. Tai aš užduodu tokį klausimą, jeigu sako žmogus, nu irgi savaitgalis, aš pavargau, taigi reikia ilsėti, sakau, nu ko tu ilsėsi, tu pavargai, kad tu plovi savo jachtą manakę, kad tu pjovi prie savo dvaro arba rūmų žolę, tu pili kūrai savo 3 Ferrarius, pavargai nuo to, ai, tada ilsėkis. Nu, žmogus tada užsičiaupia, nu, jis pagauna mintį, aš nepiktai visada, aš motyvuojančiai taip šneku, su prasme, sakau, nu, nu ko tu pavargai, nuo tu savo suknisto darbo, kur tu uždirbi, kiek, 500? Tai ką, apie ką mes šnekam? Kur tu esi, pas ką tu esi, aš ne psichologas, kad tai vertų man pėties man. Man nereikia, tu netėjai neteini, pas mane būna, kas asmeniai neteina, aš neteimu pinigų, nesakau, jūs ate. Aš už kavą nesumokėsiu, nes nu, jūs netėjot, ateina, vat, kodėl taip yra, sakau, ko tu nori? Nu, bet vis tiek žinot, vat gyvena. Sakau, ko tu nori, pasakyk, aš to pasakysiu, ką padaryti, kad tu nueitum. Sakau, tu atėjai pas, aš ne, psichologai turi savo darbą, jie puikiai dirba jį. Eikite tai, aš treneris. Pranėk, todėl tas pats, jeigu jautiesi, kad pavargai, plovė jachtą, malons parnį pylė kūrą, ten taip toliau, tada ilsėkis. Bet jeigu tu supranti, kad tu nėra ark, nu, iš tikrųjų ark. Tik tai nereikia bandyti, nu, stresas, ir gerai, to viduje energija kyla. Tu sakai, a, nieko nepadariau, energijos yra, ko ilsėtis. Pranti, ko čia, priimk save, koks esi. Aš net kaip kovoti su tinginystė, nes, sako, pagal Evgenijų, sako, aš tingiu daryti, nieko nenoriu. Tu sako, o puiku, kaip įveikti? Sako, tingiek. Nu, sako, žiūrėk, metodika. Atsigulk ant sofos, nu, nieko nenori, jo nieko, gerai, atsigulk ant sofos, be telefono, be televizoriaus ir gulėk. Kiek išgulėsi? Sako, nu, 20 minučių. Sako, paskui pradeda eiti noras kažką daryti, taip, nu va. O mes kovojam, žinai, reikia nebūti, aš tinginys, iš kur tu paimi? Visos būsinos yra idealios, tik reikia teisingai jas interpretuoti. O mes iš kur pas tave augo? Tu turi dirbti, tu jaunas, tu vyras, tu ten privalai, tu pats save netaip greuži. Tu greuži per tą sistemą, modulių su tokia, žinai, gyvenimo modulių greuži. Tai kaip aš, tai gal ir teisingai? Tai rimtai neturi. Neturi tokių, pavyzdžiui, 15 filialų Lietuvoje, nu, pavyzdžiui, parduotuvių, ne, o tai ką yra ką geriausia. Ir kai tu pamatysi, kad tu daug duodi, tai tu jausi, kad nu, jau yra toks nuovargis, tai tu ilsiesi, skraidysi ten kažkur, tai savaitį. Tik normalus dalykas. Čia pas mus daug iliuzijų, žinai, pas mus taip sukurta sistema tokia, kad tu neištrūktum, jinai nėra speciali, žinai, tas, nes, nu, kaip sako, yra ten vidurinis lygis, jo nėra, yra žemas, yra aukštas. Aukštas gyvenimo, čia finansai jau visai, aukštas lygis tas, nu, sakym, nežinau, ne elitas čia, elito iš vis nemanau, kad yra Lietuvoje, kas turi tam tikrą požiūrį, elitas formuojasi per amžius, o ne per, kad kažkas ten, žinai, padainavo su krūtinė ir taip čia elitas, nu, čia jokingagi. Tai yra, yra o ta maža plotmė, jinai gyvena iš investicijų, tai yra akcijos, nekilnojamas turtas, tai yra jų pinigai dirba jiem ir ką uždirba pinigai iš jų gyveno. Visi kiti, kas, visiems kreipiuosi žiūrovas, kas gyvenat iš to, ką uždirbot ir išleidžiat, jūs esat žemiausias lygis. Aš irgi taip pat. Pas mane nėra tokio, nu, aišku, pas mane automatizuotas ten visokios parduotuvės, taip toliau, aš kaip galiu sakyti, aš galiu numirti, viskas tik eis, tai aš kaip jau taip gal patruputuką, bet tai nėra mano, kad aš paimu finansus, nuperku ten logistinį centrą ir tai, ką uždirba jisai, aš gyvenu. Tai yra aukščiausias lygis, mano toks draugas vienas vadina kapitalo dėžutė. Tai yra, tu turi ten dėti, jau kaip pavyzdys, jeigu apie finansus, jo yra muzikas, yra pasyvės pajamos, aktyvės, stabilios, ten yra daugelis faktorių, kur reikia susikurti. Tony Robinsonas tame labai gerai, master, kaip ten, money, jo yra toksai. Tai paskaitykit visi, kas su finansais, bet principas toksai, kad matai, ir kol tu nėra, nu tai kada ilsėtis? Kada? Niekogi nėra, iš esmės. Naudo žmonėms sukurtas kažkokia tai vertė, toliau taip pat į gražą, kad tu gali nieko nedaryti. Žinai, kaip atskirti, ar pas tave versas, ar pas tave darbas? Žinai? Į verslą tu turbūt gali sau leisti neateiti galbūt kiekvieną dieną? Visiškai teisingai, taip. Jeigu versas, jeigu tu išvažiuoji mėnesį ir verslas žemyn, tai pas tave darbas. Darbas. O jeigu versas, nu, bent jau užsilaiko, bent jau, bet įsilaikyti negali.
Nėra tokia. Yra arba degradacija, arba evoliucija. Nėra. Nes kas yra įsilaikyti? Žmonės šitą nesupranta. Sako, aš uždirbu 5 metus tą patį 1000. Tai aš ten pačiam lyginę. Infliacija, kainos. Laikas tik... eina, tu vietos stovi. Reiškia... Taip, ir 1000, kad uždirbu po 5 metų, tai 800. Kainų atžvilgiu. Reiškia, tu turi visą laiką augti. Žmonės, aišku, kaip, tai aš visą laiką įtampu. Taip. O kaip jis proto salę augti? Tu gėtinį paimi tą svorį, kur visą laiką, tu neauksi, taip. Laikysi tonusą, mažesnį degraduoji, o sunkesnį tu augi. Tai va čia, nu, tokias, žinai, kaip tą pritaikai, va tas, va, yra tokie, va, kaip dėsniai, kaip tie moduliai, irgi taip pat, tu jas pritaikai visom gyvenimo sferom. Pas mus yra daug tokių dalykų, kur yra, žinai, pavyzdžiui, mes ten gerinam kūną, reikia. Aš taip, žinai, žmonės visada perzina, žinai, sielas, ten finansinį reikia, seksas. O ką seksas? O tai gerinat? O poilsio kokybė? Ta prasme, tai kaip nuvažiuoju? Ką? Tai poilsio. Ar moki, ar dabar tu daugiau įsilisi ten per savaitę negu prieš 5 metus? Jūs nesuprantat. Tai tu neaugi? Toliau, ar efektyvumas tavo darbe didėja? Per valandą padarai daugiau ar ne? Irgi tas pas. Nu čia aišku bazinės tokio, visi tai žino, bet yra tokių, žinai, gairių, kur nežino žmonės, jie nemato, jam atrodo, kad čia ką visi šneka, aš tik iš šoną nusuku ir jie, o, rimtai, žinai, tai paprasti tokie dalykai. O jeigu irgi įeina į mūsų tą visą ir kol tu neužpildai savo tos, vat, ką tu privalai padaryti, tu tave neišspjauna į viršutinį lygį. Ir tai yra esmė. Būna, kad dviejų draugų nepaleidi, kurias tarkim, alų geri, taip. Ir tave neišauna. Jo, mašina taip. Gaila, nenupirki, reikėtų kaip, neišauni. Ten nepadarai kažkokio šo, tiesiog tai op, išmeti, tu galvoji, o kitam lygiai vėl. Ten aišku sunku, aišku, vėl ten adaptacija, žinai, vėl dien, paskui vėl susitvarkai. Ir tai be galo. Čia, žinau, kaip aš kai seminaros vedu apie sportą, tai sportą visada sulyginu, žinai, su kaip gerą įrankį. Daugelis galvoja mano sferoje, kad čia sportas tai ir gyvenimas. Čia yra svarbiausia, tai valgyti, sportuoti, viską. Taip, taip. Sakau, palaukit, sakau, sportas tai yra įrankis. Sakau, įsivaizduok, tu per 3 metus ar per 2 metus pradėjai tam, kad gerai atrodyti ir būti sveikam. Pradėjai valgyti, miegoti tinkamai laiku, tinkamą valandų kiekį. Sportuot, nepraleidai sporto niekada, negėrė, nevartojo alkoholio ir taip toliau. Pasiekė rezultato. Nu, sako taip. Tai sakau, įsivaizduok dabar tas pats. Tu dirbi įprastas vadybininkas, bet norėtum, pavyzdžiui, tapti verslo klientų arba VIP klientų vadybininkas. Sako, tą patį padaryk. Daugiau padirbėk, pasilik, kažkokią tai idėją naują pasiūlyk, ateik į kiekvieną susirinkimą, siūlyk tenais, negerk sekmadienį, pirmadienį nuo tavęs nesmirdės. Sakau, tas pats yra. Taip. Įrankis? Nu, taip. Tai sakau, blembas. Jeigu vien tik tai sportuosit, nu, tai liūdnas gyvenimas bus. Reikia visur tą taikyti. Ir kaip tu pasakai apie tą taikymą absoliučiai kiekvienos sferoje, tai jo. Bet dėsnis tas pats. Visiškai. Ką reikia padaryti? Ta. Čia man, žinai, čia nieko naujieną aš nepasakau, sugalvojau, aš girdėjau, aš Švarcnegeris taip sakė. Jis sakė, jeigu aš N metų tą patį dariau su sportu, aš dabar noriu būti geriausiu aktoriu, ką man reikia daryti? Akcentu atsikratyti, vaidybos išmokti, kažkur prasimušti. Taip, taip. Nu, blemba, nu žmogus kosmosas. Taip. Nu, tai kur gubernatorius. Nu, blemba. Jo, o atvažiavęs ten berniukas iš Austrijos, iš jis apie nieko sakė, aš būsiu ten... Su kažkai taip pavardę. Jo, kad ten sunkiai ištar pas mus, kiek tarakonuoja, mano pavardė netinka, mano tas tas, aš mažo kaimo, nu va čia bla bla. Nu jo, tavo irgi pavardė, ne viena iš tokių skambiausių. Taip. Kaip čia parašyti, C, Č. Jo, taip. Klausyk, nu ir turbūt užmėgint pokalbį, mes nuo ko pradėjom ir turbūt tu paklausėjai. Kada esi laimingiausias? Tai dabar esu laimingas, nes žinau, kad nauda yra sukurta, pats gavau žiauriai visko daug, tai dabar esu laimingas. Ačiū tau, kad atvykai, tikiuosi, nuvažiuosi į JAV, pasisemsiu ten idėjų, atsipalaiduosi, nors daugiau 3 dienų turbūt negalėsi. Susitiksim po metų, gerai, aptarsim kažką naujo, minimum po metų. Taip, gerai, gut, ačiū už kvietimą, buvo smagu tikrai pašnekėti, tikrai prasmingai praleidom laiką, šeštadienis, jo, nereikia kažkur gertalų, ne, galim čia sėdėti, aukti, tai yra smagu, todėl taip, parvešiu, pasidalinsiu, matykite mano kanalą, visi žiūrovai gali pažiūrėti. Aš visus linkus numėsiu. Taip, super, ačiū. Bet žinai, ir dar palikai, kai visada palieka, būna pašnekovai, tokį tarsi maistą smegenims, pokalbės, pasibaigė jo. Ir po to dabar prasidės. Važiuojant kur nors bus tyla su žmona, galvosiu. Ten, pavyzdžiui, sportuodamas ilsiesi minutę, pagalvosiu. Nu, eisi mėgoti, nu visio dabar ėmė, pagalvosiu. Bet tas tai gali tęstis ilgai, žinai. Taip. Nu, aš manau, bet tiesiog... Kol suvirškini viską, taip. Po to montuosiu dar kartą pažiūrėsiu. Taip. Teisinga, labai gerai. Jo, aš irgi, čia ir metodika tokia, žinai, kad tu, kai žiūri video, tu žiūri kito momento, kai tave užkabina. Tada sustabdai ir nežiūri. Žinai, būna man taip,
Vat klausysi, pavyzdžiui, kokį nors podcast'ą dar kažko klausysi ir žiauriai geras sustabdai ir toks minutė. Taip. Pasitenkinimas, blemba gerai. Transformacija vyksta, pradeda generuotis naujas rūtai energijos ir tu jau tik kaifą, nes tu gyveni. Nes kai depresija, nu depresija neturėjimas energijos ir tu... Viskas. Tai va čia reikia sustoti, neįti, o daug būna, kad ai, čia vėliau, o fainai, bet čia vėliau, viskas. Dabar viskas. Reikia. Užtenka gyvenat su to, gyvenat, vyksta transformacija, vidu viskas vaikšto, paskui taip žinu, nusiramin, o, nu gerai, einu toliau pažiūrėti. Čia yra irgi metodika, aš irgi taip darau. Ir būna kartais, aišku, būna 3-4 dienas, žiūriu, skaitau ir nieko neįvyksta. Ir aš tada, paskui, o taip būna, kad wow. Vakar, bet koks pasitenkinimas? Nerealiai. Vakar su Galickiu žiūrėjau interviu ten daug. Jisai nuo nulio iš Krasnodaro paprasto cyber pasiyra 16 tūkstančių parduotuvių pastatė Rusijoje. 16 tūkstančių nuo nulio. Kuo jisai prekiavė? Maistu? Jo, maistu. Pas jį yra magnitas, tai yra kaip vat, maksima iki, bet kadangi mastas toksai, jau 12-13 milijardų nuo nulio iš viso. An kiek jisai paprastas, an kiek jisai adekvatus, an kiek jisai ten, žinai, padeda, an kiek jisai, nu jisai kosmosas, rusiškai aišku šneka, bet tiesiog an kosmosas, an kiek vat, jisai ten tiesiog totaliai mąstymas iš vis kitoks. Visiškai kitoks. Ne tie visi oligarchai, žinai, kažkur pataikė, kažkokio lobizmų užsiėmė, kažkur prasuko, jie neuždirbo tų pinigų. Sako, jie nepraėjo tą skausmą. Anti, čia kaip mes kalbėjom pradžioje, kad kažkas ten sukūrė versliuką, kažką dar, vo, pavyko, jis jau mokina žmonės, jis nepraėjo nei tau, nu, skausmą praėti visą, dažnai. Ir jam sako, sako, pas tave, sako, nu, atims biznį, atiminėjai, sako, tai gal atimo, kas, biznisgi nepratuvęs, aš sukursiu, ką jie sukurs, ką aš sukursiu, sako, tai jie nemoka, ką jie atims, taigi aš darau, sako, aš esu, suprantate, tai va. Čia kaip kažkada man prieš metus, man atrodo, norėjo nupirkti mano, žinai, puslapį. Aš jums sakau, nu ir kas iš to, pavadinimą gausit, kas iš to? Ne. Netgi veidas bus kitoks, nu ką jūs duosit, žinai, taip, nieko. Taip. Ir kaip partnerica reikia, žinai, kaip sako, partneriai stapti. Jeigu žmonės suinteresuoti, geriau partnerystė, žinai, sudėtinga, aišku, pas mus, nes žmogiškų faktorių daug. Dėl to dažniausiai mes dirbam, žinai, individualiai. Nes, pavyzdžiui, kiek kartų aš norėdavau visus gūrus sukviesti. Lietuvos, žinai, nebuvo padaręs tokį gyvenimo konsultantas LT, ten, kur vat, visiems skatinti, kad be šansų. Matyt, žmonės, žinai, aš galvoju, žinai, galbūt nu, žmonės egoistai ar kažkas, bet matyt, mes visų gūrų tikim savim, ką mes darom. Ir bijom labai, kad mes darom blogai. Ir mes bijom kitų stiprių gūrų, kurie pasakys, kad nu, čia total bullshitas, kur tu eilinė tena ir ką daryti. Ir matyt, baimė yra tokia. Aš, aišku, savo jau senai išmokinęs, kad aš bet ką galiu pakeisti. Man kaip sakai, Dievas nusileistų, sakytų, uždaryk viską, viskas tai yra, ačiū, padarėti, duok kitam, ar reikia kažkur kitur, aš sakyčiau, be problemų. Bet čia labai stipridyti, man kaip aš tą suvokiu, kad taip gali būti. Tačiau kaip mėnesį, žinai, transformacija vyko, nes tai, žinai, tu daug metų ėjai prie to darėjai, tai yra didžiulė vertėja, ir dabar viską tai mesti, aš labai atsakomybę jaučiu didelį už žmonės, didžiulė, žinai, apsiimė tą, ją reikia irgi tai viena iš bazinių dalykų, apsiimti daug atsakomybės. Tai ir man dabar ras, ir aš transformavau, ir paskui supratau, kad mane tai pirmas dalykas keičia daryti tai, kad be manęs veiktų. Žinai, jeigu aš jaučiu vertę, žinai, aš ten buvau, nu tai ką vesiu visą gyvenimą pamokas, nu žinai, primityviai. Aš tada automatizuoju, pas mane įrašai, pas mane tas, pas mane ten mokiu, iškart transformacija, žinai. Ir sukuriu dabar, ką gerai, atiduos, nu tai gerai, tai gali tęstis, jau kažką palikai. Ir ten yra nu, daug testų, ir aš šiaip rekomenduočiau, turbūt nežinau, mano kursą praeit, nes nu, tikrai nulaužytų, bet pasipajus, kada norėsi. Dabar tu daug informacijos gauni, dar tau gau ten, o aš ten tiek šneku, ten nu kosmosas. Kiam 8 valandas, va tokio intensyvo, su kuo ką daryti, nu žmonės po 3 paras nebėga. Nes ten visiškai kitokio koncepcija, aš viską daikau čia šneku ir klausu, ir jiem logiškai, jau taip, sėdi supranti ir sako, man normaliai, aš 3 paras nebėgu, sako, aš galvoju, sako, tai kaip aš gyvenau. Tiesiog, nu yra, kaip, žinai, dėl ko tai vyksta. O aš, nu paprastai, nu sako, nu ateikit į eterį man, pas mane visada yra, žinai, ateikit, kad aš neteisus, aš pripažinsiu, kad aš neteisus. Nu, bet aš tai giliai analizavęs, aš tiek daug padaręs, kad, nu tiesiog tai yra, nu logika, žinai, paprasta. Kaip žinai, žalias šviesoforas, galima įeiti, raudonas ne. Nu kas įtikins, kad yra kitaip? Nu, tai žinai, kaip ot, logika tokia, dieviška, nu tu aišku, per raudoną gali bėgti ten, primanipuliuoti gali, tai bėgsiu, gal naktį, nu, nereikia to. Bet žalias, raudonas, paprasta. Todėl, jeigu norėsi praeisi, ten yra vienas toks testas, pavyzdžiui, ten yra, kas tave motyvuoja, ateitis, dabartis ar praeitis. Tai yra koks tu žmogus, nes mes skirtingi tipai, pas mūsų psichotipai, sakykime, jo, vektoriniai visokie yra dalykai tokie, bet ten labai sudėtinga, aš labai primityviai duodu, paprastai, aš mėgstu paprastai labai. Yra žmonės, kurie čia ir dabar gyvena, jų yra tokia prigimtis, ir dažniausiai jie supa netokie, ir jis sako, svajok, siek, o jisai dabar, va, diena praėjo, o taip, ir normalu, tai jis dabartistas.
Bet aišku, ten yra kriterijai, rezultatas, taip toliau, ne tai, kad pramerdėjau. Kitas yra vizionierius, tarkim, jam tik ateitys. Jam uždara ateitį, jam depresija. O žodžiu, aš esu ateitysas, man tik tai taip. Man jeigu uždaro, nieko. Čia dabar pas mane šiek tiek, nu, man smagu va dabar, bet sakau, va, aš išeisiu ir po valandos pamiršiu, nepyk. Tiesiog aš ant tiek, kad pas mane, aš savo knygoje neskaičiau nekartu, aš video savo niekada nežiūrėjau, ką rašinio, man, aš tiesiog padariau ir aš, nu, okei, okay, davai, mano ten komanda, važiuoju, merginos, ar kaip fainai buvo, renginys, jo, ten pas mus 200 žmonių, va. Aš bandau pajusti, žinai, aš nejaučiu, bet man, jeigu tik į ateitį, pas mane iš karto, man, nu, ir aš pažiūrėjau, kad psichotipai yra skirtingi, o mes nesuprantam savęs, mes bandom save kišti į tokią veiklą, darbą, kur reikia čia dabar būti, tu depresijoje, arba būti tai, kad, opa, mūsų lygs, pavyzdžiui, kažkas. Šis dzinkas liks po manęs. Nu, realiai, vat man, nu, kaip, aš, o kitam labai svarbu, paminklas jam ten, jo. Nobelio premija, jį tai motyvuoja ir jis daro dėl to, nes jis gauna iš ten energijos. Žinai, irgi, šitą apie save, žinai, šitą ir tokių dar šimtą dalykų. Nu, kiti, pavyzdžiui, žinai, kad nežino net jie vyras ar moteris. Jam patinka vyrai ir moteris, pavyzdžiui, jie net nežino šitą. Svazdoji, vat atrodo kūno, apšipinėt gali save pažiūrėti. O jis sako, nu, nežinau dar. Yra toks primityvus suvokimas savęs. Pavyzdžiui, tu abejoji, tu vyras ar moteris. Nu ne, o tau šitas aišku, man irgi. Toliau daugybė tūkstančių yra dalykų, kur neaišku. Mes juos analizuojam. Taip pat iš kokio kito lygio kažkas žiūri, pavyzdžiui, mūsų, sako, o dieve, jie galėtų tiek padaryti. Ką čia sėdi kažkur tai? Jo, nu pagauni mintį. Sėdi iki pardai. Taip. Ten kažkokiam čia, kodėl jie ne ten New Yorko, ten kur nors ten, arba ten Los Andželo, arba Tokijo, arba ten kur nors, arba ne konferencija, arba ne kažkokia tai dar, taip toliau. Žiūrėjai, žiūrėjai, Ir mes iki tu žiūrim, nu ką tu dabar čia, nu davai, nu ką tu dabar, galvas kuli, kokias ten klubo šies dabar guli, draugas kryžim, ne, nu ką, nu taigi gali daugiau, suprantys. Nes dabar tokį draugą turiu, nemokinu jį nieko, bet jis su manim būna visą laiką. Ir aš noriu pažiūrėti, nu kaip veikia tas buvimas, kad mano mąstymas, taip toliau. Tai ir pirmą mėnesį buvo žiauriai sunku ir man irgi sunku, nes jis einu visur ginčiais ir taip toliau. Bet po 2 mėnesių pasivyko lūžis. Ir prieš šis mėnesius pasiekė tokį lygį, kad jisai suprato, ką jis nori daryti. Jis dabar kūrė savo įmonę, ten perka Mersą ten už 2 daugiau negu buvo. Jau jisai nutirė, tiesiog aš nieko nesakau. Ir jisai va taip eina, reiškia, aplinka svarbu. Nors man patinka tyrinėti, žinai, tą dalyką. Jis masto, iš pradžių jisai atėjo žiūrėjo, nesąmonė, ką tu darai, tu čia fainai, tai čia, žinai, pudrini žmonės smegenys ir toliau. O dabar jisai pats tarp konsultantų savo specialybės, nu jis ten didelį įmonę dirba ir sako, kodėl aš dirbu jiem. Taip. Kada man dar ten aš noriu aukti, ten direktorius sėdi ten, žinai, ir jis jam patogus, jis bijo kėdė prarasti, jis sako, man neduoda, o jis ką, vaikų neturi, nieko neturi, 30 metų, žinai, nu ką jis visko nori. Tai ką man, aš tik sakau, nu tai galvok, tada tai sako, klausyk, gal man, o įmonė, o ta. Tai jau po 6 mėnesių sako, klausyk, jo, ačiū tau, žinai, sako, jo, sako, reikia, dabar sako, aš kitus draugus savo tempiu, žinai, kažkas ten iš Kauno, iš kažkur dar, davai, nu tu galėjau, motyvuoju jos, suprato, kaip veikia. Tu motyvuok, daryk tai. Tai žmonėm reikia, būtinai, tą rekomenduoju daryti, nes yra svarbu, tokių žmonių daugėja, bet jų visada bus mažai, visada mažai. Visada mažai koučių, visada mažai trenerių, mokytojų, visada mažai, jūs negana, visada, nes to reikia žmonijai. Tai vat, visio, ačiū.